Idėjos netelpa svetainėje? Perkelk jas į internetą. Renginio rėmėjas Hostinger siūlo ypatingą kainą web hostingui. Užsisakyk su kodu yra momentas. Hostinger 3.2 online. Top sport lažybos. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nenustok žaisti. Fantazijos.lt. Labas vakaras, draugai. Štai mes ir vėl susirinkome į dar vieną nesiaukite live renginį, kuriame šiandieną yra vienas fantastiškas žmogus, su kuriuo aš, kuriam aš jaučiu labai labai didelės simpatijas, nes mes su juo esame labai panašus. Mes su juo started from the bottom. Kažkokiem tai abudu esame Vilniaus, kilę iš Vilniaus mikrorajonų. Užaugome vargingai, pasiekėme tai, kad mus priimtų į radiją. Vedame televizijos laidas ir praktiškai vienintelis skirtumas tarp mūsų yra tas, kad jisai turi vienu vaikų daugiau ir myža ne į šoniuką kaip aš, o tipo tiesiai varo į vandenį. Tai ponios ir ponai, ar galite padaryti audringų ovacijų Rolandui Mackevičiui? Kada mes paskutinį kartą su tavim iš viso sėdėjom va tai va? Niekada, ar galima taip sakyti. Žinok, lemba, toks senas, kad aš neprisiminčiau. Galima aš greitai tik tai. Labas visiems, labai malonu būti čia su jumis, atleiskit, kad su okulioriais esu, bet gydytojas išrašė, sakė, nes esu pusiau aklas. Labas visiems, malonu jūs matyti. Kaip jūsų nuotaika šiandien? Labai gerai. Šiaip labai kažkaip tai nerimavau, galvojau, blembaškį ar atvarys kažkas, tai iš vis čia pabūti kartu su mumis, nes vakaras, vidurys savaitės ir mokėti reikia. Žinai, o kai mokama, tai jau čia ne, užrolka nelabai. Nu va, o tu kada paskutinį kartą iš viso mokėjai už renginį? Nu va. Jo. Nu va. Yra tiesos. Tas žmogus, kur... Bet užtat pas tave einu nemokamai, pasižiūrėkim. Ir praeitą kartą buvau nemokamai. Bet smerb, tu sakai, vat kada praeitą kartą mes paskutinį kartą matėmės. Mes matėmės paskutinį kartą, kai tu darydavai... Savo kitą laidą dar. Dar tada savo. Tam, dar tada savo. Dar tada niekas tavęs tada neapgavo ir neapkeitė. Būdavo Rotušės aikštė, ne? Atform kemelis ar iššių kemelis, vadinosi kažkaip tai. Ir aš atsiminu labai džiaugiausi, kai tu pakvietei mane į laidą. Nes jau buvo ten visi praėjo po du kartus, jau ten, man atrodo, Stonkus, Katleris ten du kartus atėjo. Ne, tenais buvo dar pirmas ratas. Ar ne? Tu dar patekai pirmą ratą. Pirma selekcija ta, taip. Ne? Okei, okay, rūšinis buvau. Tu dar visi ir likai absoliučiai rūšinis. Ir aš atsimenu, blemba, savaitgalis laisvas, taip, okei, okay, šeštadienį. Mūsų buvo savaitgalį ir buvo šeštadienį, ne? Šeštadienį, taip, šeštadienis čia buvo. Dėl to, kad aš, žinai, iš kur aš atsimenu, kad... Gal nebuvo ten mega daug darbų ir šeštadienį tu mane pakvietė į galvojo, blemą, šeštą vakaro ar septintą ten buvo, aš labai tikrai neblogai atsimenu, tai dėl to, kad kitų įspūdingų įvykių buvo gyvenime ir susveikata. Ir aš penktadienis galvojau, tai fuck, tai laisvas savaitgalis, tai rytoj tik tai pas jūs, tai reikia į svečius ir penktadienį aš išvarau į miestą. O į miestą negali išvaryti paprastai. Nu kur tu čia išvarysi, kažkaip tai easy. O čia buvo prieš visus tenais, tipo... Ten buvo dar prieš visus šeimynas, prieš jo, tenais čia, buvo... Tai tada, kai gali išeiti į miestą ir tavęs nefotkin su mobiliaku ir nefilmuos, taip žinai, įveidė į grūdę telefono. Aha! O kur Jėva? Kur Jėva, buvo gyvuly? Kur Jėva? Perduok linkėjimus Mildai. Man tai jūs su Jėva graži pora, su kuo tu čia stovi, Rolandai, jau tas taip barmenės visas kalbina savo žmonos. Žinai, kur nebėra to. Nebuvo toks tiksliau, nebėra to, nes nebeinu. Ir tada penktadienį aš išinu į miestą ir aišku, stipriai užbaliavoji, nes linksmas, smagu, rytoj pas jūs tą blembaškį kultį, papakvietę į svečius. Ir aš tikriausiai pergeriau, žinai, aš nelabai jaučiu kartais tos... O tu irgi esi tas, kuris, tipo, arba... Nu, nėra to, kad, tipo, du drinkai ir namo. O yra, kam tada arba olinas, arba... Taip.
kam iš viso apsvaigti tada, žinai? Visai, jeigu neatsibundi taborę, tai kam iš viso kėlė? Su preziku šiknoji, taip apsivėmęs jo, ir kažkas bando birkai burnai kišti. Buk, jebra! Aš žmoną turiu! Neprikošit, nenoriu aš jūsų narkotikų. Žinai, ne. Ir taip kažkoks toks balius stiprus pasileidžia, kad aš atsimenu tik tai, kad prasiskėliau ant akį, nes sodina draugas mane į taksi, taip žinai, ir sėdos iš taksi ir susimu, Ramai, mums reikia namo, važiuok, rolai, geriau namo. Ir tai taksas sėdau, kaukštį duris, žinai, su galva. Oi. Ir aš atsimenu kažkaip ten kepurytę ar kažką nusijimu, prisidengiu veiduką, mes jau žliaugia kraujas, žinai, grįžtų namo, mėgstinį sumaikė, tai va per išorę išsimauno, žinai, vonioje grindis buvo tokios baltas, tai aš atsimenu, ir krūvį pasirau, bet ne tame esmė. Esmė, kad aš prabundu ryte prisivemdama savo burną, pirmas dalykas, žinai, va tai, va prasideda rytas, ir aš galvoju, šiandien pas Jankevičių važiuotų į laidą, žinai, ir aš galvoju, kaip aš jausiuos, taip, kaip aš galvoju, sugadinau tau viską, žinai, sugadinau kažkokius tai gal, nu, pasikalbėjimus tuo metu, ne, galvoju, blema, kaip aš pasišikau. Ir aš visą dieną drebėdamas toks, žinai, drebinės nieko nevalgai, vėmiu, jau ten pradėjau vėm tulžim krauju paskui, į klūzą įsirėmęs, žinai, kur, nebėra. Bet jau kur, bent sielą lysk laukant. Kažką pats galvoju ranką, įkišiu, ištrauksiu, kas tad mane sutraukinėja. Ir toks važiuodamas pas tave važiuoju, kavos išgeriu, sutraukinėja visą. Atvažiuoju pas Justą. Justą žiūriu, negeresnis. Irgi toks sėdi, žinai, kur aš vat, soki, aš nešioju akinius, kad kreivos akis neatrodė, to jūs tai vat atrodė. Sveikas, rolai. Aš ką tik iš Kipro viržau. Ai, tada aš Kipre buvau, o taip, dieve. Taip, tu grįžai kažkur, tai jūs važiavot su visu tuo... O Jėzus. Su Stonkom, su... Pas mane tada, tarp kitko, maršrutas buvo iš Vilniaus į Kauną, iš Kauno į Kiprą savaitėj, tada trečią dieną iš Kipro į Londoną, iš Kipro į Kauną pravedžiau renginį, tada į Vilnių į Kauną, išskridau atgal į Kiprą ir tada dar į Londoną nuvarė. Jau pametė mane. Nu, žodžiu, tenais buvo toksai vat, laikotartus. Hardcore'as. Ir po tokio, ir žinai, o vis tiek kažkaip tai išsimiegoti reikia, žinai, tai kažką, tai vis tiek reikia gerti. Tai ir pragėrėm visą laiką. Ir per pokalbį. Nu, bet pokalbis buvo legendinis. Pokalbis buvo tikrųjų, fainas labai. Jo, aš noriu, nežinau, ar buvo kas nors tam pokalbėje tuo metu, spėjau nelabai, ar ne? O, gerai, tos pačius. Jo, jau tie žmonės išmirė yra, jau man atrodo. Tas vadinamasis šermenų entuziazmas. Jo, kas ten tam pokalbį buvo? Jo, tas pokalbis net 300 yra, bet jis gerai praėjo, aš atsimenu, labai gerai mes tada pasišnikėjom. Žinai, pirmas kartas buvo, kai aš gavau kažkus iš vis teigiamus atsiliepimus. Rolandai sako, žiūrėjau pokalbį, labai smagiai praėjo, nes dabar, matyt, po to pokalbio vienintelis buvo toks didelis gepas, kai dabar žmonės prieina ir sako, kad geras podcastas, smagu žiūrėti ir ačiū, kad jį darot. Kaip aš suprantu, kad ne man dėkuoja, tik tikriausiai Katleriui reikia perduoti viską. Tai aš esu kažkada tai kažkam tai sakęs, kad žinai, kodėl, sakau, Stonkus su Rolka sportuoja? Sako, nu, sakau, kad Katleriui lengviau būtų juos tempti. O, okay, jo, true. Gerai, tiesos. Bet labai labai smagu, kad atėjai. Ir aš labai džiaugiuosi tuo, kad mes vakar nei vienas negėrim. Ar tu... Ne, nebalevoji. Tu čia prie tavo gražinėjai. Ne, aš tiesiog sakau, kad šiandieną mes pirmą kartą mes turim intervą, kur nei vienas iš vakaro negeria. Iš vakaro ne, dabar. Tai, nu, davai tada. Davai. Opa. Opa, kas su mumis, kažkas turite atsigerti kažko toje, ne? Valio. Yra, o, labai gerai. Duokit triukšmo truputėlį, kol... Kas turi ko atsigerti, pagargaliokit. Na, o, kad mes jau pradedam taip. Ponios ir ponai, aš dar norėčiau pasakyti, kad mes esame žiauriai dėkingi mūsų draugams, kurie mus remia, kurie mus palaiko. Tai yra Fantazijos LT, su kuriuom jūs galite... kurios yra viena iš tų nedaugelio vietų, kuriuo pagalba galite... Seksui nėra būtinas partneris. Ta prasme, jie paorganizuos jums. Yeah. Pritariu. Super vapšė. Yeah, baby. Galite, super. Praktiškai galima apsipirkti Fantazijos LT, apsivinioti su lipne juosta.
Oh yeah. Oh, fuck it, yeah. Kalbėk, Justai. Kalbėk tavo balsu savo. Kalbėk. Yeah. O taip pat. O taip pat, draugai. Jeigu jums reikia hostingo, internetinės parduotuvės, website'o, absoliučiai bet ko susijusio su internetu, Hebra, hostingeris yra geriausia firma, kurios paslaugomis mes naudojamės, o mes naudojamės tik tai geriausių paslaugomis. Jūs irgi pasinaudojat ką tik. Ir Top Sport. Ačiū. Ooh, baby. Man labai žinai, kas keista. Aš pastebėjau, kad visą laiką, jeigu, nu, bet kalbant apie seksą, ne, tai visą laiką reklamose šokoladas yra pozicionuojamas kaip seksas. Kiekvieną kartą, visą laiką, pajusk, genitalą, šokoladas, lior. Bet tai, matai, ten tokie žodžiai būna. Sučiulupk dalelį laimės. Taip. Pasakė. Daugiau nei žodžiai. O kas yra daugiau nei žodžiai? Jį būčka, žinai. Tikrai. Kalbant apie tai, apie remėjus ir jį būčka, švelniai pasakysiu, aš, žinok, irgi netėjau tuščiomis. Žinau, galėčiau to dovanų įteikti. Jūs nieko prieš, jeigu aš jums dovanų įteiksiu, iš tikrųjų. Juhu, panas, jė. Aš tikiuosi, kad tos dovanos vibruoja. Labiau. Ne, gerai, pirmą atsinešiu ir tada... pristatysiu. Štai. O, žiūrėk, turėsime kuo sušluostyt. yra tiesos, jo. Wow. Žinai, kaip sako, Dievas nubaudė. Spėjot. Dievas nubaudė. Aš atėjau ir atnešiau tau, kadangi jūs esat dabar su savo žmona gražiai, jauna šeima, turit mėlą mažą liliuką. Ar kartais gal tu esi pavargsti daug darbe? Ar į šitą yra suviniotas broliukas arba sesutė? Ne. Bet tai yra dalykas, kuris tave labai švelniai, mielai apkabins. Tai yra sunkiosanklodės.lt. Mūsų draugas, remėjas, ir aš šiandien tau nusprendžiau dovanų atnešti. Jeigu jūs norit užsakyti, gausit nemokamą pristatymą, tiesiog kodą įveskit dovaną. Ir jums atsiūs viską nemokamą. O šiandien šita dovana yra Justinai tau. Vat aš tau dovanoju. O, nice. Ačiū labai. Jinai tave apkabins. Sunki žiauriai, jo. Bro! Jinai sunki žiauriai. Jinai tave... Aš kai matydavau reklamas, kad jį pasunkios anklodės, aš galvojau, nu kas čia sunkios? O čia yra ką veikti. Labai. Čia realiai galėtum pagalvoti, kad vaikas suviniotas. Jeigu tu, ta prasė, su ją apsiklosi, ne, toks jausmas, kad tave kažkas yra apkabinęs. Mano žmona pasakė, kad jos buvo geriausias miegas. Nes tu kai mane apkabini, tu kaip miška. O čia švelniai kaip debesėlis. Ir vaikai miega buvo šitą kalbrytį mano. Okay. Kiek čia sveria? Čia kokie... Nežinau. 5, 6, 7. Pagal tavo svorį padaryti yra. Aš sakiau, kad jūs tai sveria 9 kilų, tai čia plus minus taip yra padaryta. Ai, okay. Kad galima būtų uždėti ant Gretos ir jinai net nepastebės, kad aš išėjęs iš namų. Jo. Tas konspiracinis reikalas, žinai. Labai. Na? Hop. You like? Ir visą penktą. Svarbiausia grįžti namo, žinai. Turite. Nenoriu grįžti namo šią naktį. Gerai. Negrįžtam namo šią naktį. Jo. Davai. Galima gal dar vieną, prašau, mums... Gal tu man gali... Mums čia trūksta iškilimo. Dievas baudžia, žinok, iš tikrųjų mane, aš jaučiu kaip ausis. O Jėzus, kai mes kai studentai dabar? Nu. Nu va, ir pasišėrinam, pasisplitinam viską. Atsimeni laikus, kai dar neturėjai... Šėrinam ir splitinam? Kai šėrinam ir splitinam viską. Atsimenu. Ar mes galime apie tai kalbėti? Su Rolka yra... mes turime tokių prisiminimų, kurių niekada gyvenime negalėsime pasidalinti su niekuo. Čia kaip dabar mes esame jau... sako, tris kaukės, kur žmogus turi. Iš tikrųjų, labai įdomus tas, labai įdomi teorija. Kur žmogus turi tris kaukės, sako, kur pirma kaukė yra ta, kurią mato žmonės, žiūrovai, pažįstami, ten kažkokie tai žmonės, kurie yra iš šalies. Antra tavo kaukė yra, kurią mato tavo artimieji, šeima ir labai artimi draugai. Ir trečia kaukė yra, kurios niekas niekada nepamatys, nes tu niekam niekada jos neparodysi. Mano trečia kaukė tarp kitko irgi mato, bet kas? Tik tai mano aukos.
Aš įsivaizduoju. Aš žinau, kaip jinai atrodo. Čia tai buvo paskutinis dalykas, jo, kurį jie mato, žinai. Aš galiu parodyti plius minus, kaip ta kaukė atrodo, Justas ją gali nustatyti. Žinot, kur būna dabar tik tokia, pakelkit savo antakius, nusišypsokit, dabar nuleiskit antakius, taip atrodo prie vartautojo veidas. Tai Justinos turi tokią šypseną, kai, dabar žiūrėk, nustatykim, nuleis truputį galvą, padaryk šypseną, prie vartautojo akis ir pradanking šypseną. Jo, kur liktai veidas šypsosi, bet akytės visgi blogai. Taip, bet jau viskas jau tenais vyksta blogai. Jo, labai blogai. Atsimini, pavyzdžiui, mes turėjome naujaką. Kiek mes turėjome tūsų kartu? Naujakas Nidoj, pavyzdžiui. Atsimini, koks fantastiškas buvo. Naujakas. Mes turėjom, prie naujako tikrai galim grįžti, mes turėjom vakarėlius ciklai apskritai, kur važinėdavom po visą Lietuvą. Jie vadinosi Radistai Go Black. Oh, damn. Jo. Tarp kitų, Justinas yra figienas reperis, Hebra. Gal tiem būtų studentų padovanojo truputėlį? Kiek šitas, šitas vis didn't age well. Žiūrėk, jisai gali parepuoti, aš garantuoju. Žiūrėk, galit palaikyti truputėlį ritmą, žiūrėk. Aš čia, tu čia, mes čia, jie čia. MC Maudzio valdo gatvę naktį, jau išėjau iš namų, išgėriau bonkę alaus. Neprisimenu, grįžau, nulužau, mama man sako, eik tu, sūnau. Sakau, repuosiu toliau, jau. Prisigėriau, apsivėmiau, nieko nežinau, ką darysiu toliau. Repuosiu 5 metus, na. Ir tokie tie būdavo vakarai, blema, mes aš atsimenu, važinėdavom po visą Lietuvą, būdavo tokie... Mes važinėdavom su G&G sindikatu. Jo, tais laikais, kam patinka G&G sindikatas, galite paploti? Jo, yeah. Aš visiškai pritarsiu tokia serija Lilo ir Inominės fanai. Žinai, aš turiu juos labai nuliūdinti, nes jeigu čia yra Lilo ir Inominės fanai, jūs fantastiškai esate, bet G&G... Bet nuliūdė, nes mes turime jums surprizą, G&G sindikatas per mūsų pertrauką, kurią mes turėsime tarp mūsų pokalbio, nekoncertuos. Sorry. Tai toks būtų surprizas. Ir važinėdom jo, su G&G sindikatu, toksai būdavo dar vyrukai, atsimeni, D&G Kemi. D&G Kemi. D&G Kemi. Geriausia, man iš viso yra, D&G Kemi yra visiškai, jeigu kas nors dar nežinote D&G Kemi, tai A, ką jūs darote su savo gyvenimu, B, tipo D&G Kemi yra, kai aš jūs išgirdau, aš visiškai nesupratau, kad tas čivakas yra tiesiog iš Šilutės. Lietuvis, žinai, jo, kur repuodavo taip, tipo, ir... Bet, ir visiškai toksai New Yorko grūvas buvo. Jo, ir muzonas toksai digrodavo tokį kažkokį tai senovinį repuką. Aš nežinau, žinau, kad dabar yra daug barų ir Vilniuje, ir Kaune, ir Klaipėdoj, kas labai mėgsta tą oldschoolinį repą. Ir aš manau, kad ten žmonės susirengia tikrai gerai praleisti laiką, nes ta muzika yra superinė tiesiog. Ir aš tiesiog laukiu, kada jie grįš su savo muzika į tuos barus. Dėl to, kad žiauriai, dabar toks jausmas, man atrodo, gal ir didžiauja, bet Kemis tikrai... kulinarijoje yra, jis visą laiką mėgo pavalgyti ir parūkyti, tai jam labai tas sutampa, žinai, kur. Ir tada mes važinėdavom su jais, su G&G sindikatu vienam būsikė, Kaunas, Klaipėda. Ir tai buvo didžiulė kančia Giovanniui, nes jisai vienintelis, kuris nekentė repo. Jo, jo. Mes darėme, kur nusprendėme kažkada tai daryti repo tūsus, ir Giovannis toksai, jo, jo, fain. Ir po to jisai suprato, kad čia iš tiesų tai vyks, ir kad jam reikės groti repą. Ir jisai wasn't excited at all. Kur mes apsirengėm repo drabužiais, Giovannis atsineždavo krepšinio drabužius, užsidėdavo, nes buvo, kad visi krepšininkai ir reperiai. Ir jam buvo didžiausia trauma, Johnny, kai jam reikėjo repuoti. Jo. Nes rolka tipo yra, nu, jisai šiai beatbokseris. Ritmukas. Man šiai patinka repas žoskai, o Džionis tipo su savo elektronika, su visokiais dalykais, ir bando jisai kažką tai tenais remuoti. Aš atsimenu, atsiprašau, mes greitai... Tik tak, laikas greitai eina. Su suaugusiais dainuosim bendra daina. Jo. Ir sakau, Džioni, padaryk biškį, kad labiau gangsteris būtų. O tai čia kaip? Nu, kad labiau toksai agresyvus. Tik tak, laikas greitai eina. Tada būdavo jis ranką į priekį, kaip pistoletą iškeldo. Tik tak, raikas greitai eina. Su draugais dainuosim greitai bendrą dainą.
Jo. Aš čia, tu čia, mes čia, jie čia. MC Maudžiaudžiau, gal tve valdo nakčia. Bet jisai su savo tuo, žinai, tokiu pasiėra toks diktorinis reikalas, kur tik tak, laikas. Nu, žodžiu, jisai buvo vienas iš, nuoširdžiai, su visa, jisai fantastiškas muzikantas. Jo dainos yra visiškai tobulos. Nu, vat, ne jo muzika, repas. Repas jo. Aš labai džiaugiuosi, kad jisai netėsė savo repo karjeros. Nes būtų kaip sesijai, klausia, aišku. Tiesiog jinai... A tas begyvas. Nes čia aš taip paskui žodį sesijai, nobody knows, ne? Nieks nežino, kas yra sesijai, no. A, nu tai va. Nu kaip va. Su Baggy B panašiai. Jo, ir mes varydavom dalykų, kai didn't age well pavadinimas, ką? Nes man dabar tipo Rudistai Go Black, tai yra vienas iš labiausiai tipo politiškai nekorektiškų pavadinimų, kokį įmanoma sugalvoti. Ta prasme, mes tikrai ne vienam klube, jeigu plakatas būtų išėjęs, Rudistai Go Black, jo. Aš dėl to žinau, kad jeigu mes nors vienas bandysime pasidaryti karjerą tipo užsienyje, tai man tai iš viso... Išlystų. Man iš viso... Na, nes pas mane dar yra tas, kur... By the goddamn cell phone, motherfucker! I like to shoot king! O šitas yra, tipo, viskas. Tau šakės. Manau, ta prasme, nu... Buvo geri laikai. Tada buvo galima, mes tada darėm, buvo labai linksma. Aš atsimenu, kad mes netgi darydavom tokius tūsus, kurie būdavo, pavyzdžiui, nu, kaip čia, kalėdinis, naujametinis, ne, ir buvo vienas Nidoj. Naujametinis tūsis nebuvo iš viso epinis. Man labai patikdavo dėl to, kad aš nuvarydavau, pas mus kaip būdavo su radistais. Jie daro tipo savo tūsą, o kažkaip tai, kad jie padarė tokią esminę klaidą, kad mane pasikvietė ir aš radio laidose įneždavau, nu, tipo, faina išdurkės, tipo, mes tobulą priedo, jie kai mane pasiėmė, tai jie galėdavo, tipo, vienas nusiplauti ir mes dažniausiai dviese vesdavom arba su Rolka, arba su Jonu, bet žodžiu, o tada ateina tūsas ir kaip ir manęs nėra kaip nesivežti, bet kai mane nusiveža, o ką aš darysiu? Ne, esmė, aš pasakysiu iš savo pusės. Mūsų užsakovai klausia, reiškia, mes norim, kad jūs atvažiuotumėt kaip radistai, visi trysia. Ar, okei, okay, mes atvažiuosim, tai reikia pagrot. Jo, bet mes norim, kad būtų Rienkevičius. Būdavo toksai, žinai, užpusė. Jo, taip sakydavo. Sakydavo. Nice. Nes yra merginų, kuriom tu patinki ir jos nori tave matyti. Čia yra labai, aš manau, legit ir iki šiol. Ta prasme, 5% čia žmonių tikrai atėjo pas tave. Ypač merginų. Aš manau, kad ir dėda būdavo... Jau viskas, šiek... jau šitas traukinys jau nuvažiavęs Rolka, jau būktų ramus. Sakai, mes... su žilais plaukais... Viskas, mes jau esame... Seniai? Žilakūšiai, seneliai. Larry B, aš įsivaizduoju, aš vis dar tave idealizuoju tada. Ir... Tai dėl to, kad tu pats senas. Tu už mane jaunest. Wishful thinking, žinai, tipo, nes jeigu dar manęs kas nors nori, tai vadinasi dar ir tavęs kas nors nori. Tai tu dar įsikibęs į tą... Aš pats savęs nenoriu. Ne, pas tave jau būna tas toksai, kur... Pats savo. Ką aš apgaudinėjau? Pats savo nereikalingas, žinai. Jo. Tai Jankevičius važiuodavo su mumis ir aš atsimenu, mes grodavom, vesdavom truputėlį kartu ir Jankis darydavo stand-upą. Ir įsivaizduokit, mes turim, tam, pavyzdžiui, 30 renginių per vasarą ir 30 kartų tą patį stand-upą klausyti. O Dizem. Man nereikėdavo jūsų tos pačius. I am your friend. You never be alone again, so come on. Ir vyksta tūsas, karštas, belenkaip užsikūręs tūsas. Mes sustojo muziką ir eina Jankevičius. Dabar. Visi, pausykit. O dabar bus taip. Mokytoje, paklausykit. Nes būdavo išleistuvių balės irgi. Būdavo ir per išleistuvės, taip. Vokiečiai poliškės pusės. Rusai iš dešinės. O varnas kapuoja galvą. O jinai 5 O, dar prisimeni. Jo, į galvą taip visi idėjas tą. Tai nice. Neįmanoma to pamiršti. No. Bet būdavo toksai, ne? Subinga. Sušilai net. Aš irgi sušilau prisiminęs. Šiaip labai šildo tie nerealūs prisiminimai, kuriuos mes esame kartu turėję, nes tai yra vieni spūdingiausių metų mano gyvenime, apskritai, no. kurie yra buvę, tai aš labai labai gerai atsimenu, kai tu atėjai pas mus, mes buvom su Jonu kartu dirbdom ir buvom pamatę tave humoro klube, tu toks buvai dar kažkaip tai buvai suapvalėjęs vienu momentu labai, bet šokiai, man atrodo. Aš buvau normalus raicikas. Jo, šokiai tave kažkaip taip labai suliesino, išgražino, tu atvejai pas mus. Toks iš vis dream teamas dirbo, aš neseniai buvau pas mamą savo.
Ir radau plakatus. Aš mačiau tavo storius. Buvo Simona Albavičiūtė, Orijus Gasanovas, Silvija, Švobas, Tonkus, mes radistai, Silva, kuri barą norėjo atidaryti Palangoj. Taip, labai. Labai daug žmonių. Ką bet buvo, seniai, šiaip nejaukų buvo, žinai, kas labiausiai. Nes aš atvarau pas mamą, penktadienio vakaras, per 10 metų, manau, tikriausiai buvo pirmas vakaras, kai aš su mama esu apskritai dviesa kažkaip tai, nes visą laiką penktadieniais arba šeštadieniais dirbi ir dažniausiai būdu ar sekmanį dieną pabūnė kažkiek pabendrauja ar paprastom savaitės dienom. Ir penktadienio vakaras, mama, mes kartu, sakau, atsidarėm šampės, kažką tai išgirnėjom. Žinai, kaip būna, mama išgiria šampę, senį. Žinau. Senį. Va, pano žino, ne? Jos jo, pačios šampės būna įpisa. Ta prasme. Eina sentimentai per visus galus. Aš tau pasakysiu. Jo, Rolandai, tu žinai, tu aš tave myliu. Jo. Bet, žiūrėk, aš tau parodysiu tokią dėžę, čia tavo visos merginos buvo. Ir jinai ištraukė kažkokią dėžę, kur yra nuotraukos su visom panom kažkokiom, kuriuom aš kažkada tai draugavau. Bliamba, o mama vaikai čia, mama, sakau, vaikai žaidžia. Trauk tą dėžę. Aš paslėpiu tą dėžę, kaip kažkokią, žinai, prie policininkų kažkokią, prie pasienio narkotikų dėžę. Žiūriu, žinai, užtengiu, negaliu patikėti. Freaky shit, bro. Eik tu, šigau, ką tu čia, mami, darai? O jinai, nu, sunelė, čia tavo praeitis. Taip. Ko tu gėdijasi, žinai? Ir ten nuotraukos nuo mokyklos meilių iki univero meilių, iki ten meilių. Klausimas, kodėl jinai jas turi, žinai? Vat. Ar jinai, pasirodo. Ar jinai tas toksai, kur ryte jau, tipo, jau, Rolka, tipo, kažką tai su alkūne, žinai, mėgančiai gražuoliai, tipo, tau reikia jau eit, mama, greitai atsibus. O mama pro durų kampą jau, žinai. Išeinančiai. Su tuo, žinai, kur, tipo, kur čia laiko blica ir, tipo, užsidengu su paklo... Išeinančiai jo, kad... Avdruk tą kurvą Auskarus vagia. Dėl viso pykto. Adresą jo žinai? Žodžiu, tai jo, juokas jaukais, aš kaip suprantu, mama tvarkė tiesiog senus albumus, kai kraustėsi iš vienų namų į kitus ir... Ai, tai tu buvai atsispa, tu amžindavai. Vedėjai buhalterija, sakoma. Čia, žinai, kaip tai vadinasi? Tai vadinasi tikrąją juodąją buhalteriją. Jo. Ir per auditą praėjo foto aplankė auditą. Aha. Tai visa, kaip čia, balti lapai išėjo į mano namus iškeliavo, ten tokios nuotraukos su tėčiu, ten, žinai, Palanga, ten su šeimyna, kažkur atostogos. Tame laivelyje Palangoje. Žiai, kažkur, kur aš, mažiukas, ten vandens motociklo su puziuku, žinai, kur... Toks. Jo. Žinai. Ir visos tos juodosios nuotraukos pasirodo, žinai, kur kažko tai galėjo pakenkti mano gyvenimui. Bet tai jau geriau parnuškė būtų tavo radus. O tu peržiūrėjai? Gal, ne, tai jinai video nežiūrėjo, gal kažką. Ne, bet sakau, peržiūrėjai. Fotkės, O, kokia kelionė. Blemaškai, žinok, aš to pasakysiu, tikrai buvo, what a trip. Labai buvo didelė kelionė. O čiūjai, kad žiauriai keistas jausmas, kai, žinai, tipo, vat, yra žmona gražuolė, vaikai puikus, viską. Ir tada, tipo, tas kelias, kuriuo tu ėjai iki to, ir kiekviena spygautoje ir rėkautoje, ir ta, kuri keistai bučiuodavosi, ir ta, kuri, tipo... Keistas skonis burnoj būdavo. Ta, kuri žiauriai seilėdavosi, ir tu peržengiai per save, ir vis tiek ją žinai, tipo... Ir tiek daug istorijų, tiek daug potyrių, tiek daug... Dieve, kad keistai įsilėdavus iš burnose. Va, tai. Ekt. Matau susidūręs. Ekt. Tarp kitko geras. Jeigu... Su tą veidą benzo apipyliu ir padegiau. Tarp kitko, kai kurias kūno ertmes įmant per detinis seilėjimas, jis yra kaip tik labai pozityvus dalykas. Bet, jo, tripas buvo keistas, buvo labai įdomu prisiminti, pasižiūrėti, buvo labai sentimentalu per viską taip praeitį. Jo, iš tikrųjų, bet žinai, būna, supranti, kad per visą gyvenimą, kiek pas tai buvo merginų, ten partnerio, draugių, taip, žinai, niekada nebus tavo
kita moteris blogesnė už tai, prieš tai kartu sudėjusias visas. Ir aš taip pagalvojau, kad iš tikrųjų, vat, kokios kažkas minusus ar ten pliusus ar dar kažką turėjo kitos merginos, kad tavo vat, ta jau vienintelė išrinktoji turi jau tą tokius visus pliusus arba neturi tų minusų. Taikiklis jau, jau buvo nude... Kur, žinai, tas crystal clear, žinai, tipo... Locked in. Lock and load. Tai vat... Jo, buvo įdomi labai patirtis, aš atsimenu. Žiauriai keista, iš viso prisiminti eksas yra ant kiek keista, ne? Labai, labai. Bet žinai, iš tikrųjų, aš to pasakysiu, vienas dalykas yra keista, bet iš kitos pusės labai ir įdomu to pačiu, kaip žmogaus likimas klostosi, žinai. No. Iš kažkurių galvoju, aha, tai to reikia. Aš, pavyzdžiui, galvoju, kaip... O kitų kaip faina, pavyzdžiui, aš tu greitai tik tai trumpai... turėjau klasiokę, merginą, su kuria mes draugavom, ir nei, žiūriu, kaip jį dabar sekasi, nei, man metais už mane vyresnė. Aš galvoju, wow, geras, nei, atrodo taip pat, žinai, kaip tu sensti kartu, pasižiūrėjai žmogų, galvo, blema, atrodo taip pat, po 20 metų, atrodo taip pat ir džiaugiesi, kad, o, blema, viskas su ją fainai ir gerai, ir nei, gerai jaučiasi, gerai atrodo, ir gerai ten rašo postinę. Jo, jo, tai reiškia tik tai, kad tu padarai teisingą pasirinkimą ir normalų, su normaliu žmogum su eitis buvo, žinai. Neprasta karma. Aš, pavyzdžiui, nežinau, aš kažkada, tai va čia dabar neseniai prisiminiau, tiesiog random toksai va, buvo kažką, aš nežiūrėjau per teliką ir pagalvojau, o kaip įdomu laikosi ta, su kuria aš nukabinau ir jinai parsivedė mane į namus ir aš ją nukabinau meluodamas, kad aš esu Amerikos lietuvis ir kalbėdamas, va, tai va, mes pareičiais kazikės susipažinom ir aš sakiau, kad aš Amerikos lietuvis. Nu, broli, taip yra buvę. Tai yra buvo, kur jam. Hi, what's your name? Aš, labas, aš Evita. What? What? Ir jo, ir kaip jo, žinai, kur tu vaidindavai kažką, nes tu galvodai, kad univerė jau tavęs nieks nežino ir tu dabar gali bandyti, jeigu truputėlį esi pramokęs angliškai merginas kabinti kažkaip tai kitaip. Aš tiesiog įsikabinau į tą akcentą. Ir dėl to, kad buvau pakankamai girtas, kad būčiau drąsus jį pabandyti, o ji pakankamai girta, kad... Kad jį būtų pohui. Kad norėtų būti apipesta. Gavusi, kas gavusi, žinai. Ja, aš įsivaizduoju ją ryte su draugiams skambina, klausyk, ką tik permėgojau su Jankiavičium, kokį smoką tenais... amerikietį parodijuot. Koks reikalas, aš dar tada nebuvau Jankiavičius. O kas tada buvai? Aš tada Pranskevičius? Aš tada legit galėjau būti, tipo, Justin Klor. Justin Kimberlake. Justin Klumbaščiak. Žinai, mano šaknys tai čia. Bet galėtų būti ir tavyje. Nu, ar nebėjai prisišnekėti? Be 5 minučių vedęs vyras turi vaikų. No. Kaip tau sekasi? Tai man ir įdomu, vaikų, kaip jie sekasi, žinai. Kaip tau sekasi vaikus augint? Gerai, žinai, tipo kažkaip... Nu, vat kaip aš sakau, iš pradžio labai bijojom, nes pirmas vaikas visą laiką žoskai baisu. Nes vaikšto ten, jis trankosi kažką tai. Ir tipo tranko tą galvą savo. Dėl to vaikus būna su šalmu laiko žmonės. Plak. Jo, aš turiu draugų, kurie vaikui nenuima šalmą, pavyzdžiui. Jo, tai yra labai liūdna. Nesakysiu daugiau. Linkėjimai jiems. Pasimatysim nedai. Žodžiu, bet tipo, ir vaikšto, tipo, tenais kažką, nu, nes kai mokosi, tai tenais ar tai nuo čia nukrenta, ar nuo ten nukrenta. Ir mes, ir iš pradžio, nu, žiauri gaila, mažas, žinai, vaikšto šūdas, žinai, trankosi visur. Ir tipo... Ir po to kažkurioj tai vietoj, o žinai, būna tas toksai, kur tu labai jau mano tai genai jau čia patys geriausi, jau koks mano vaikas bus, nu, iš to ir kyla visi tie, tipo, kaip talentingai kakoja, žinai. Tai man, tipo, buvo, kad aš galvoju, nu gerai, jau dėl to, kad mano vaikas toksai fainas, reikia patikrinti, kiek kainuoja Harvardas. Patikrinu, kiek kainuoja Harvardas, Yale'is, Oxfordas. Sakau, sūnau, trankį galvą toliau. Sakau, žinai ką, trankyk tiek, kad galėtum dašok tik tai iki Alitaus kolegijos. Nes tam mes pinigų tikrai turėsim. Nu, nes žoskai. Senin, aš tau pritariu. Kiekvieną kartą, tipo,
nu, nu realiai, jie taip pat rankosi, jie tenais kažką, taip pat tu nežinai, ar tu teisingai auklė, ar neteisingai, žinai, ten kažką tai padarai. Suprantu, dabar iš viso, kas vyksta su vaikais ir jų auklėjimu, man tai yra labai, labai keista, dėl to, kad tėvai bando pririšti vaikams įvairiausias savo, kaip anksčiau būdavo, žinai, psichologinės problemas, kurių jie negyvendė, nori būti, kad vaikas būtų muzikantas, balerina, nori, kad būtų ten menininkai, teisininkai, dar kažkas. Broli, dabar aš buvau Lietuvos talentų super vaikų teisėjas, o dieve, kokių pas mus atvesdavo. Tipo, eina žmogus ir jisai matosi, kad tipo, žmogus, tipo, nes kokių 5-6 metų, ir matosi, kad jisai plastilinų nori žaisti, žinai, tipo, mama, jisai šokėjas! Taip. Tu matai, ne, pala, tu netaip rodai, mama rodo, mano sūnus, žinokit, yra šokėjas. Taip. Ja. Ir mes su juo esame, jis sugalvojo pats numerį. Taip. Numeris bus toks, sūnau, rodik suka. Taip. Ir tu nori sakyti, ne, jisai nešokėjas. Ir tu, blėt, nešokėjai. Taip, niekas čia nėra šokėjai. Bet iš kitos pusės, kai kurie paima ir pasiteisina, žinai, tai aš nežinau. Mes Leonas spaudžiam... Vienetai. Mes Leonas spaudžiam kašioro būti, kad, nu, nes kažkaip tai daug uždirba, žinai. Jo, sūnus mano tą patį. Aš nežinau, kiek tikėti. Nes, žodžiu, taip, pokalbis vyksta, žinai, su sūnum, sakau, sūneli, kokia tavo svajonių mašina, žinai? Lamborghini, tėti. O kokios spalvos? Saliotinė. Sakau, saliotinė labai gražu, gerai. O ką tu dirbsi, kad jie nusipirksi? Aš nedirbsiu. Okei, jau zaibys galvoja, pasakyk ir man, aš irgi nenoriu dirbti. Sakau, tai ką tu darysi? O jisai lanko būrelį futbolą. Aš būsiu futbolininkas. Lietuvoje. Galvoju, na, chus taboja, galvok. Ir tu turi kaip tėvas padaryti labai rimtą sprendimą. Ar tu jam, tipo, sakysi, kad, ja, sūnau, leisto papasakoti apie tokį poną iš Tauragės. Ja. Ar tu jam sakysi, kad, ne tas svajok. Pradėkime nuo to, ne tas ponas iš Tauragės Lamborghini neturi, sūnau. Jo, bet matai, vat pavyzdžiui... Bet pabaigsiu truputį greitai mintį. Atsiprašau, taip. Pabaigiu tik tai mintį greitai. Ir okei, sūnau, tu būsi futbolininkas. Gerai. Ir šiandien aš tai važiuoju namo, jau žinai. Nu, sūnelė, eis treniruotę. Ne. Pasakau, kodėl ne? Ai, tingiu. Pasakau, tai to... Vienas Lamborghini ratas. Jo, tak. Langas, žinai. O tai kodėl tu nenori, kodėl... Ai, šalta. Žinai? Taip. Va taip, vaikų svajonės tiesiog. Bet pildosi. Iš kitos pusės, man pavyzdžiui... Nu, žiūrėk, mes abu esame per metus... Mes metų skirtumas tarp mūsų. Ir mes užaugome praktiškai jau sąmoningame amžyje, mes atsidūrėme nepriklausomoje Lietuvoje. Tai būtent buvo mūsų, kai, nu jau, vat, 6-7 metai, prasidėjo nepriklausoma Lietuva, viskas nauja, viskas čia, oi, čia to jau pat, jūs gal... Ir tada prasidėjo tas reikalas, kur tau pradėjo, dabar jau, kai nepriklausoma Lietuva, jau dabar tu gali būti, kuo tik tai tu nori. Žinai, tas toksai, kur, a, kuo tik tai nori, jo, ir tipo, ir tas, o, čia dabar jau tu galės. Aš, pavyzdžiui, man mafijos dabar... Mafijos arba ubagų buvo du pasirinkimai. Ne, bet realiai buvo tas toksai, kur dabar su nepriklausoma Lietuva tu gali būti, kuo tik tai tu nori. Man 3-6 metai. Aš turiu problemų dar su suvokimu, kad tipo, blėt, aš nežaisiu NBA, žinai. Tai yra didžiulė trauma, nes man pasakė, kad aš galiu būti kuo tik tai noriu, ir man dar dabar, aš kartais laukiu skambučio, žinai, kur vidurį nakties, tipo, hello, Justinas, this is Chicago Bulls, we need you, $2 million. Have you seen movie with Michael Jordan? Yeah. So you wanna be like him? Yeah. You play basketball? Yeah. Come to our league. Yes. Come to our league. Just first of all, we need your card number. We need your PIN code so we can buy your ticket. Yeah. Where are you calling from? Yeah, we're calling from America. This is Zimbabwe, America. Yeah. My name is John Smith. I am calling not from Africa. Not from India. No, you're making an Indian accent now. Oh, no. No, Lava Diener is coming. Mes turim labai pasiūlyti jums gerą labai pokalbį. Turim labai gerą dabar variantą, jūs galite gauti daugiau pinigų, tik taip reikia pasiūlyti viską, ką reikia pradėti, ką reikia vištieną receptą. Jo, par klausykit.
jūs nori laimėti, duok man savo vardą. Koks jūsų vardas? Labai gerai. Labai gerai vardas jūsų. Labai. A pavardė, a kokį, kokį pinkodą jūs turi? Dabar jums telefonu išmes keturių skaičių simboliką, suveskit vyną savo kodą. Ačiū, visų gerų. Ačiū už pinigų, mūsų šeima jums dėkoja. Jo, laukiu šito skambučio, nes kol kas buvo tik tai toks skambutis. Zdravstvujte, vam zvanėti Svetbanką, my chatim vam pamoči. Aš sakau, kaip sakot, da pašol ty... Man buvo irgi skambino telefoniniai sukčiai. Va čia vat yra momentas, kai mes esame, būdų pridarę iš durkių, tiek, kiek mes esame pridarę iš durkių, kai mums skambina, man čia kažkada tai skambino, tenais toksai, ar norite investuoti rusiškai kalbą, aš rusiškai, o man labai įdomu visą laiką. Aš, jeigu man kažkas tai bando iš manęs išvilioti pinigų, let's go, baby, žinai, aš sugaišiu tavo laiką. Aš tau, aš padarysiu tau šį, šią dieną, kiek įmanoma nemalonė. Nu, žodžiu, skambi kaip anti, žinai, vat, tu toksai yra vat, anti Rimkenzo stripakė. Žinai, Rimkenzo stripakė. Jo, jo, aš tikiu jumis, jūs mane mylit. Ir babkas visiems dalina. Tu žinai, tu ar dabar jau tau patinku? Jo, ar aš mane mylit, mergaitė iš Ukrainos, tavo... Tai va. Atvirštė, o aš ir aš tais visą laiką labai, aš visą laiką labai susidomiu. Kai man pirmą kartą paskambino, o jau buvo išėję netgi straipsniai tenais Delfija, kad skambina tenais jie. Bet tik straipsniai, man atrodo, žinai, būna tas bankas, net jau užmeta ten visokius, ten būkit atsargus. Taip, jo. Taip, taip, ir aš, su, ir aš taip susidomėjau, aš pradėjau klausinėti jo. Oi, o čia rimtai, o kaip čia kažką tai. Ir kažkurioj tai vietoj, gal praėjo jau gal... 9 ar 10 minučių mes su juo pizdėlinam. Apie šeimą sakau, jau. Ir aš sakau, kaip man, nu, rusiškai, aišku, bet sakau, kaip man malonu, vien tik tai dėl to, kad aš bendrauju su įžymybe. Ir jisai, o jisai po ikilios nuotaikos, aš jau jį, žinai, tipo, prilūbinęs, prie koks, palauk, kaip jisai, privazelininės, žinai, tipo, jau viskas, jau jisai suteptas, jau jisai suteptas, jau jisai pasiruošęs, žinai, padaryti mylėk. Indėlį, žinai. Ir aš jam sakau, tiesiog man labai sakau malonu, nes apie jūs jau rašė Lietuvis spaudoj. To jest. Ir sakau, nu, apie jūs, aferistus, jau rašė Lietuvos spaudoj, kaip jūs apgaudinėjat žmonės. Labai malonu su jumis bendrauti, sakau, man tai pohoj ant jūsų tų investicijų, sakau, bet man šiaip su jumis pabendrauti, pažiūrėti, kaip jūs šitą visą... Ir jisai, tipo, mes, prašyčiau, aš čia kažką, ir aš tada pradedu jam, tipo, o tada aš jau jam pradedu špilkas kišti tenais, kur skauda. Nes jisai ką tik buvo, jau jisai viskas, jau jisai ką tik, nu, žodžiu. Jo, aš suprantu, kad turiu minėje, ir tada tu užsidėti streponą ir netikėtai prieini iš nugaros ir sakai, ar žinai, kas yra fantazijos LT, tu, žinai, jo, tu senas Ir pisantysis tampa pisamuoju. Jo. Labai. Taip, ir be pisas, tu kalbi. be pisantį jį. kokios be pisakos? Oi, kokios gražios lietuviškos gramatinės formos. Be išpisantysis tapo... Be pisasis. Tapo... be pisas. Jo, be pisuoju. Išpistinuoju. Ką, be pisa? Ką... Ko be piso, kam be pisam, su kuo su be piso. Tai yra... Man atsimenu, lietuvių mokytojų rašydavo mums, mūsų klasėj, už literatūrinius bairės čirikus. Aš kolus gaudavau už gramatiką, už skirybą, ten, nu, kai, kas žino, žiūri mūsų podcast, tikrai žino, kad aš skaityti nemoku ir neplanuoju išmokti. Jo, kas svarbiausia jūsų gyvenime? Mokėti skaityti. Ne! Aš dabar įsivaizduoju, kaip Rolka nueina pas... Mokytas savo pirmos klasės. Ką tu mano sūnui sakai? Kas svarbiausia gyvenime? Mokėti skaityti. Ne! Mokėti rašyti. Ne! Lamborghini! Kažkas palauk. Mano sūnus bus futbolistas. Beraštis futbolistas.
buvo, tarp kitkas, su šituo... Nekalba apie dukrą savo jau. Mano vienas iš nuostabiausių Džordžo Karlino... Jeva, būk yra Jeva, neišsiskirk su manim. Aš dabar tik tai neprisimenu, ar Džordžas Karlinas ar kas yra, tipo, kad pasakojas tokį bairį, kad sakoma, kad Jėzus paskutinę savo, per paskutinę vakarienę atsisuko į savo mokinius ir sako, vienas iš jūsų rytoj mane išduos. Ir Paulius sako, ar tai aš Jėzau? Ir Jėzus atsisuka į Paulių ir sako, ne, tai ne tu, Pauliau. Ir Petras sako, ar tai aš Jėzau? Ir Jėzus atsisuka į Petrą ir sako, ne, tai ir ne tu, Petrai. Ir Judas sako, ar tai aš Jėzau? Ir Jėzus atsisuka į Judą ir sako, ar tai aš Jėzau, blė? Ar tai aš Jėzau, blė? Tai va. Okei. Okay. Oi, smagu, man gera taip su jumis būti. Iš tikrųjų, taip gera klausyti, žinokit, žmonių juoko, jūs neįsivaizduojat, kaip tai yra beprotiškai malonu ir gera. Ačiū dar kartelį visiems, kas šiandieną čia atėjo. A, jau viskas? Man labai gera su jumis būti, ne. Bet jūs galit... Viskas, viniuojam. Norėčiau aš jum padėkoti, ta prasme. Nu ką? Janki, nu ne taip lengvai neatsikratysi, pats supranti. Čia jeigu žmonės jau glosto aplodismentais... Žinai ką? Jum paplosiu, va. Žinai ką? Here. O vat imsiu ir atsikratysiu. Ponios ir ponai, jeigu norite užduoti klausimą asmeninį Rolandui Mackevičiui, pas mus Facebook'e, aš į savo Facebook'e įsimečiau fotkę su Rolka. Fotkė. Ir jeigu jūs norėsite... Tai buvo asmenukė. Ir jeigu norėsite užduoti klausimą Rolkai, padarykime tai įdomiu kažkokiu tai reikalu antroji daly. Ar galite parašyti Rolkai iš tiesų nepatogų klausimą? Je. Parašykite Rolkai nepatogų girdžiu klausimą. Gal be kamerą neužfiksavo, bet girdžiu merginos balsą kažką. O, matinai užduosiu. Visi tai sužinos apie tavo apgamą. Ir tai neapgamas. Ir kodėl jisai malonus. Ir tai neapgamas. Gerai, ponios ir ponai, klausimus Rolkai galite užduoti mano Facebook'e arba Instagram'e tenais komentaruose. Mes to jau turėsime vienus iš... Aš žinau, kad aš tai dažnai sakau, bet šį kartą grupė bus nuprosta, tipo... Tipo... Ne GNG sindikatas. Ne, tikrai ne. Tai dar kartą... Mūsų svečiuose Rolandas Mackevičius. Pirmą dalį uždarome ir grįšime to jau pat su muzikinė grupe. Scenoje Pekanails!
esam grupė Pack of Nails. Dabar šiek tiek gražaus instrumentalo iš mūsų nuostabių muzikantų. Na mūsų kūrybos daina, kuri vadinasi Enemy Fire. Catching my breath in the bones, I'm flying. Pulling my trigger to
should know how she calls me, how she acts in scene of crime. Oh, she calls me when the night is fading down. Karšta. Kaip jūs jaučiatės? Ar jums karšta? Kažkaip labai silpnai. Ar jums karšta? Gerai, pabandom. Dabar dar viena mūsų daina. Viršsvoris. Su manim nieko nesusijęs.
dabar paskutinė daina. Toks labai gražus palinkėjimas visiems. Sur. Vadinasi, good luck. Šią dainą greitų metų išleisime. Tad sekit mus ir stebėkit.
Ačiū labai, su jumis buvo grupė Pack of Nails. Ačiū! Ačiū! Idėjos netelpa svetainėje? Perkelk jas į internetą. Renginio rėmėjas Hostinger siūlo ypatingą kainą web hostingui. Užsisakyk su kodu yra momentas. Hostinger 3-2 online. Top sport! Top sport! Dalyvaudamas azartinėse lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nenustok žaisti. Fantazijos.lt. Hei, draugai, kaip jums patiko Pack of Nails? Visiškai aфиgenė. O dabar mes pradedame mūsų antrąją dalį su Rolandu Mackevičium. Tai va, o aš nepaklausiu, aš buvau labai nemandagus. O kaip tavo vaikai? Iš karto taip, ne? Taip. O gerai, kaip tu kaip tėvas? Aš? Jo. Nebūnu. Kada tu būni, vat būtent, kada nebūnu. Tu namie būni. Aš nebūnu. Ar tu nebijai, kad tavo žmona susirasta miškelė, kur tu gyveni trakuose kažkokį meilužį, blin? Išspręstų daug problemų, žinai. Jo, ne, aš esu tokį girdėjęs dalyką, žinai kokį. Sako, aš sako, žmona mane pisa ir pisa. Sako, aš taip užsipisau, aš grįžtu namo, jinai pisa. Aš atsikeliu pisa. Draugelio jis pasako, skundžiasi, žinai. Draugelio, tai tik pats durnas, negražė, susiradai negražė, tai nieks nepadės. Teisingai. Tai jau tu susiradai gražiai ar ne, kaip yra? Mano labai graži. Jau ta maniškė tai labai graži. Jau ta, tai... Nu, bet jau labai. Pagalbininko aplinkai. Jau tas toksai, žinai, kur vienas įrodymas, kad karma neveikia, tai yra Greta. Nes už visus šūdus, kuriuo aš esu prisidirbęs gyvenime, pas mane turėjo būti, nu, tipo, Širinskė, nežinau. Bet kaip tu... Bet kaip tu kaip tėtis, pavyzdžiui, jautiesi? Ta prasme, gerai auklėjai savo vaikus. Tu viską teisingai darai, nedarai klaidų, pavyzdžiui. Jeigu kalbant apie tai, koksai aš tėtis, tai aš kars nuo karto, tipo, galvoju, kad aš... Nu, aš gal ir nesu, tipo, tobulas tėtis, bet aš, tipo, paskaitau tenais kažką. Tai kas man neišėina... Ne, aš paskaitau, tipo, kaip reikia auklėti vaiką. Tada bandau kažkokius tai dalykus daryti. Bet iš tiesų, tai, nu, tai yra, nu, beprasmės reikalas, nes tu, tipo, tik tai užsiparanojini dar labiau. Bet relative ar yra? Ar galite paplauti, kas turi vaikų čia, pavyzdžiui, šiandien? Apskritai. O geras. Geras. Užuotą. Kam jūs jas palikote, jau? Kas sus... Atsivedėt su seneliam, teisingai, tegul vargsta, blin. Aš ir taip sakau. Nors yra tokie magnetukai, kur sako, žinai, jeigu gal būčiau žinojęs, kad auginti anūkus taip smagu būčiau pradėjęs nuo jų, nacho tos vaikus. Tikrai. Teisingai, gyveni, tada tūsini visą gyvenimą ir tiesiog ant 60-ties įsianūkini, ką nors. Jo, tokį, tai 18 metį. Aš galvoju, kai man bus... Mano planas. Kai man bus 6, aš įsianūkinsiu 16-metę. Jo, nu gal aš taip jau, kad į kalėjimą nesėst. Tai bet kad ir gert negalėtų. 16 jau yra, žinok, jau tenis kažkaip tai yra su sutikimu tipo tėvų, o jeigu tėvų sutikimas yra aš, tai ką, žinai? Turi gauti, nes 16-metę turi gauti tėvų arba globėjų sutikimą bendrauti su 66 metų. Jeigu aš esu globėjas, guess what? Bliama, koks tavo planas. Šiaip ir logiškas, ir geras, norėtųsi jo sekti, bet iš tikrųjų jis toks, nu, gangsta planas šis. Bet yra baisus reikalas, pavyzdžiui, nu, kaip, yra tas momentas, žinai, kur, pavyzdžiui, visą laiką, kai tu būdavai mažas, visi tėvai, pavyzdžiui, ten draugų tėvai, tavo tėvas, visų, tipo, kažkaip tai tėvai atrodo tokie cool, žinai, kur su jais tenaisi. Ir pašnekina, tipo, ir į kašį su jais pamėta, ir jie tokie visi draugiški. Ir tada tau sukanka 16 metų, ir tu, tipo, susidraugaujas kokia nors mergina, ir jinai tave pažindina su tėvais, ir tu nesupranti, kodėl jie, tipo, tipo, o kodėl jie nebe cool, žinai. O dėl to, kad jie žino, ką tu planuoji. O dėl to, kad jie žino, ką tu planuoji su savo... Jie su tavim planuoja netgi gal kažką. Taip, taip. Ir jie žino, ką tu planuoji su jų dukra. O tu turi dukrą. Jau žinai, kad ateis laikas. Nekalbam apie tai dar... Bet ateis laikas, žinai. Ne, neteis. Aš sakiau, mano dukra bus užrakinta pilies bokštė. Sveiki atvykę į nepatogius klausimus. Taigi, kas norėtumėt, kad... Ne, gerai.
Jūsų dukra kažkada užaugs. Jei bus 14 metų. Bet žinok, aš taip pasakysiu taip. Aš savo dukra pasitikiu baisiai ant to, kad galvoju, kad nei dar ir, kaip pasakyt, nenori negražiai įsireikšti, kaip vyrukai šeria visus, kaip čia, keiksmažodžiais, žinai, ir taip atsimušinėja piktais komentarais ar piktais žodžiais kažkais. Mano kažkodėl man ta dukra bus tokia. To, kad jei dabar yra 3,5 metų, jinai yra 4 dar metų, jinai yra tokia hardkorinė, žinai, kažkas tai atsitinka, ne taip, brolė, tu pūčikas esi! Ir jinai, kas? Kas? Sėdžiu, jėva, ką jinai pasakė, sakau, pūčikas, pūčikas, jinai pasakė, pūčikas. Jo, ir jinai, jo, supranti, toks, visi nesupratom, dabar kaip toksai įvyko kažkoks tai dalykas, žinai, kur mes ne visi šeimoje supratom iki galo, kas įvyko. Pasirodo, jinai suprato, žinai, kad jeigu tu nori kažkur tai kažką pažeminti, pasiūsti, suniekinti, tu turi genitalijas taip parodyti, žinai, jo, kad per šitą vietą aš tave... Aš tau turiu blogų naujienų apie jos ateitį. Senė, aš turiu pasauliu blogų naujienų apie jos ateitį. Jeigu ji taip žemins žmonės... Senė, aš to galiu pasakyti, kad čia jos yra filtras. Čia jinai taip filtruoja ir jinai... Nu taip, susidok, bet, jo. Bet tėtė, aš esu pažinojęs... Tėtė, pažiūrėk, senė, kokius buvo dalykų. Tėtė, duok ledų. Nu ne, dukrytė, tu dar nevalgiai vakarienę. Tu pūčikas, tėtė. Senė, aš tavo prisiekiu 3,5 metų. Gengsta. Bet jinai gudrinai surado kitą išeitį. Jinai tokia, žinai, dabar prieina. Labas, tėtė. Labas, dukrytė, apsikabina. Aš tave myliu. Aš tave irgi myliu, dukrytė. Aš noriu ledą. Žinai. That's it. Jo, that's it. Ir viskas. Ir jinai ištirpdo tavo širdį ir... Ne, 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 ne. Ir tada aš jį paduodu ledą, žinai, ir Motiejus, brolis, meilės mano sunus, šaukia, tėti ir man ledą. O ta pūčikas, brolė! Jo. Ir aš tau pasakysiu atvirai. Aš esu blogas tėtis. Manau, kad mano žmona yra ne ką geresnė mama, dėl to, kad mes neišmušėm šitos sistemos iš dukros. Jinai šitą liniją nubraukus, ką laiko žemiau, jinai laikė, kol vieną kartą negrįžo iš darželio ir aš supratau, kad darželį jinai tą naudojo. Kaip aš supratau, tai pasikeitė į bynas. Tu esi ponas bynas, tėt. Ir išeina, žinai, galvoju, kaip gerai, galvoju, jeigu tėvai neišauklės, o va, už ką aš darželį moku. Ja. Aš į valstybinį leidžiu. Ne. Aš leidžiu į privatų, už ką aš moku, kad iš mano sadystės dukros padarytų žmogų. Tarp kitko, aš esu girdėjęs, kad labai brangiai kainuoja, bet labai smarkiai apsimoka, kai iš pučiko padaro byną. Byną, jo. Bet aš esu matęs YouTube, kaip iš byną padaro pučiką. Nenorėčiau. Kaip kam, žinai, kiekvienam savo. Oi, aš prisiminiau dabar apie šituos. Man mama kažkada tai pasakojo, jos bendradarbė grįžo iš, žodžiu, bendradarbės sunus, tenais jam irgi darželis, grįžo iš darželio ir visur bibys, žinai, bibys. Nu ir jau tėvas kaip ir auklės, žinai, mama sako, tai palauk, išsiaiškinam, ką čia reiškia iš pradžių. Ir pasisodino, Domčiukas, man atrodo, vardas, ir sako, Domčiuk, o tai ką reiškia tas bibys? Ir Domčiukas sako, nu taigi tėveliai, taigi jūs nemokate anglų. Mes darželėje mokomės anglų. Tai bibis yra tas pats, kas angliškai pizda. Tėvas apsiverkė išėjo iš karto. Mama liko paaiškinti, kad gal ne visai taip gyvenimas surėdytas. O dar su čia primena, žinai, tas toksai yra anekdotas. Aš manau, stand-uperiai, žinau, nemėgsta anekdotų, bet... Aš labai mėgstu. A ne? Senas anekdotas buvo toksai kalba, kur grįžta mergaitė namo ir mama įsako, dukrytė, aš manau, tu esi didelė mergaitė, atėjo to laikas sužinoti, kas yra pimpalas.
Pimpalas, mama. Jo, pimpalas. Kas tai yra? Kai grįši vakarę namo, nueik pastėti į vonę, kai smaudysi duše ir pažiūrėk jam žemiau bambos. Mama, ir ką aš pamatysiu? Tu pamatysi, dukrelę. Pimpalą. Pimpalą, blėkį, paslaptingai viskas skamba. Dukra sėdi su kedasais chatoj, laukia, kada tėvas grįž namo. Tėvas grįžo, jinai. Žiūri. Tėvas nuėjo į dušą. Jinai laukia. 10, 9. Pėst, žinai, užeina į dušą. Tėvas toks rankšlasti. Dukra, ką tu kur darai? Dukra. Tokia pist, uždarė duris. Tais kėdais nuėjo mėgot, galvoja, kad greičiau atsikelt, kad draugiam papasakot. Atsikėlė ryte, nuėjo į šulę. Mergos, sako, mergos, ką mačiau? Visus, ką. Sako, mačiau pimpalą. Visus, pimpalą. Kas tai? Tas pas, kas ir bibis, tik mažesnis. O dabar plot twist. Tai dukreliai 29 metai. Jo, bet aš žinau, kad daug kas nemėgsta to anekdoto ten. Man labai patinka. Senoviniais, kažkas senovė. Man labai patinka. Man atrodo, kad visi dabartiniai stand-uperiai turėtų labai mėgti anekdotus, vien tik tai dėl to, kad žinai, tai yra istorija, tai yra gražu, tai yra kaip archeologija. Ta prasme, mes turėjom sunaikinti civilizaciją ir dabar jau galime grožėtis jos produktais. Jo. Šiaip kalbant apie tą dalį, mano sūnus yra, lemo, iš tikrųjų labai, aš nežinau, aš esu daug kartų gal pasakojęs tą istoriją, bet gal kas nors nežinos. Pabandysiu papasakoti, jeigu žinosi, tai galit sustabdyti, bet jūs tai gal tu nežinosi. Nu? Tau papasakosiu. Žodžiu, esmė yra tokia, kad mes vasarą važiuojam prie jūros. Ir prie jūros, kai nuvažiuoja, dažniausiai važinėjai su dvirka, žinai? Taip. Ir aš labai mėgstu su sūnum ten leis laiką važinėti su dvirka. Su daug, šalmu. Gerai. Nu? Daug kalbamės, iš tikrųjų labai įdomus pokalbį buvo, netgi aš pirmą kartą sužinau, kad jiems kažkai mergaitė patinka. Šiais metais, jo, iš tikrųjų labai man cute tai pasirodė, nes aš važiuosiu su dviračiu, mes kalbamės, žinai, čia buvo šiais metais dar ir sunausiu, ten kažką apie mokykloje, mergaitės patinka, lėlė, jo, yra draugas, kuris ten rengiasi kaip mergaitė, nes jam nori būti prie mergaičių kažką, keistai skamba kažkaip galvoju, gerai, o tai yra graži mergaitė, nelabai yra, o tai iš vis ne vienos gražios, nu gal yra viena tokia Barbora ten kažką, žinai. Jo, sakau, tau patinka. Jo, patinka man. Ir aš toksai, žinai, neišsidaviau, kad man sūnui patinka boba. Pyteras. Ir aš taip švelniai, žinai, nu jau, sunelė, gerai. O, Barbora, okei, gražus vardas ten. Taip, aš žinai, toliau minom dvirčiau. Bet aš prisimenu, kaip mes su jo dvirkom minom ir jam buvo gal 4 metai. Jisai tik išmoko važiuoti dviračiu. Ir mes Palangoj, kur yra takas, kaip vadinasi tas, ne Palangos į dešinę toliau, kur mes gyvendavom, atsimenu. Link Kunigiškio, Kunigiškės, ne? Nuo Kunigiškių iki Palangos yra apie 4 kilus dviračių ir mes startuojam. 7. 4. Iki Kunigiškių 7. A ne? Ne, tik šventosios 10. Nu, tai tenais iš karto pato ir. Ne, 4 kilai. Gerai, 4 kilai, pasakėjai, viskas. O tu sakai? Ne, žinok, dėl šito. Čia nėra kalvan, kurios aš numirsiu. Žodžiu, netame esmė, tu teisus. Ir mes su jo išvažinėti jau į Palangą dėbą, ir aš susitinku kažkas prie medūzus kažką draugą. Ir mes su jo pasišnekam, lėlė kažką. Ir aš nelabai suprantu, ar aš per daug pasakiau, ar sūnus per daug išgirdo. Bet mes pradam važiuoti su dviračiu, sūnau čia važiuosim, sakau, kelis dabar kilus, būk pasiruošęs, jo tėti. Mahui. Ką sakau? Ką tu sakai? Mahui. Aš sakau, sunelė, o ką čia reiškia? O nežinau, tėti, tu sakai. Aš sakau, ir aš pradu juoktis, žinai. Aš, tėti, sunau, sakau, nesakyk, tu kiti sąmonį čia, kiek smaždas. Mahui. Ir jisai pradeda min dviratį priekui. Mahui, mahui. Mahui. Nepasakau šitą istoriją? Ir aš važiuoju, man taip... O tu žinai, kad tu į namo turėsi parvesti? Aš dar į priekį tik tai važiuoju, žinai, bet jau blogai. Ir jau reikia iškratyti. Ir mahui buvo visą laiką, aš atsimenu,
aš niekada nepamiršiu, kaip tas machui man buvo užstrigęs ir jeigu aš noriu švelniai kažką pasakyti, tai pažinai, tarkim, arba nusikeikti, iki šiol man yra toksai švelnus tas, machui, žinai, iš sūnaus paėmęs. O po to pamiršo, ar ne? Kur labai, jo, jisai pamiršo po dienos, man atrodo, kitą dieną jau iš viso to nebesakė, bet, nu, tas momentinis, kur jisai važiuoja tarp žmonių ir jis galvoja, kažkai pasisveikinimas yra kažkoks, tai žinai, kur keturi kielai, kaip ponas Bynas, va tavo rodydavo, žinai, filme? Taip. Tai jisai žmogų pamato, ha, machui. Jo, Mano sesė kažkada machui. Machui, dėdė. Žinai? Mano sesė kažkada, tėvai pasakojo, buvo įkalusi tokį su seneliu, važiavo autobusu. Ir tipo, autobuse, kas ką veikia, kas ką kalbasi. Pas mano sesė labai skardus toksai balsas. Ir kažkur visiškai, žinai, kur nobody, mano sesė, seneli. Sako, o žinai, kaip negražu sakyti. Ir senelis, tipo, nu, kažką. Šūdas šykti ir joptvai mat. Rinkinuką. Ir sakė, ir visas autobusas pilnas žmonių. Ir šitas nuskambėjo iki paskutinio. Ir sakė, prunkštimas tiesiog, bet viso autobuso. Tai va. O tarp kitko, man labai įdomu yra su... Man atrodo, kad man labai pasisekė dėl to, kad aš prieš dar susilaukdamas vaiko, gavau progą pabendrauti su jais rimtose pokalbiuose. Nu, gerą vakarą šautinais. Gal žinai tas, nu kur... Vaizdas iš apačios, kur iš vaikų pusės. Ne, ne, vaizdas iš apačios yra jums žiūrint į mūsų kanalą. Bet, ta prasme, aš ką sakau, kad... Nu, žodžiu, yra tokia laida. Yra tokia laida, gerą vakarą šau. Ir mes žinai, kalbame su... Aš mačiau, kiek jūsų vedėjų yra, tai būna vaizdas iš apačios, kai jūs žiūrit į mano algą. Ir aš net nebejoju, kad dauguma TV3 vedėjų galėtų patekti į tą kategoriją. Nu, žodžiu. O gerai, mūsų rubrika klausimai svečiui pristato. Ne, aš pradėsiu... O galiu aš pristatyti mane... dar vieną dovaną tau? Nu, davai. Nesupyksi? Jo, davai. Justeli, gerai, jūsų aplodismentų, galiu paprašyti rūtelį? Aš dabar, kas yra pakankamai senas, kad žinotų tokią laidą Poliečių dės? Tu mane įdarbinai kurjeriu. Ne, senė. Tu mane įdarbinai kurjeriu. Ne, senė. Oh, motherfucker. Aš dirbu kurjeriu. Motherfucker. Kadangi Justinas Jankevičius yra jauno šeimos atstovas, aš manau, atėjo laikas jam truputėlį padovanoti dovanų. Ir tai yra, ką aš norėčiau tau atneš dovanų, kaip čia jo Poliečių dės, tai yra daugio funkcinis puodas. Kad tavo žmona nestovėtų prie puodo ir nedarytų bereikalo valgyti visiems. Tai jinai prie šito gali nestovėti. Jinai prie šito gali nestovėti. Jis sukrauna ir eina pas tave į tavo apkabinimą. Tai va, Justinai, tau dovanų čia. Nu, klausi, gal tu ir rimtai uždirbi? Aš tau pasakysiu, kad viskas yra čia parinkta iš Trobos LT Hebra. Taip, trumpas pristatymas. Pasakysiu, kad Trobos LT yra toks tai bairis, kai tu gali nevaikščyti po prekybos centrus. Ir didelis vienas prekybos centras yra šitas, internete. Aš išsirenki viską ir tau atveža. Išsirenki ir tau kitą dieną jau atveža. Taip, tai aš paėmiau, išsirinkau vakare ir man šiandien atvežė. Tai aš noriu tau padovanoti dovanų, nes aš žinau, kad tu išsikūri naujus namus, jūsų labai pas jūs viskas labai gražu, bet dar daug dalykų, suprantu, trūksta. Nes ar tu turi man plintusų? Ne, bet aš mažiau, jūsai nėra stalo, pavyzdžiui, žinai, ar yra stalas. Ne, nu kur telikas... Ar čia yra stalas? Pusė telikas ant žemės stovi, seni. Nu, tai, no. O virtuvė, aš tikiu, kad irgi trūksta dalykų. Nu, ar tokį turėjai? Ne, neturėjai. Nu, tai yra maladies. Vat, ir... Žiūrėk, ar leliukas tavo turėjo mikserį tokį? Aš galvojau, kai tu šitą pristatėjai. Galvojau, žaislas kažkoks. Aš galvojau, kad kai tu šitą mikserį ištraukiai, tu klausi, tavo leliukas. Turėjo pirštus. Aš to prisiekiu. Čia turėjo būti žaislas. Nu, žinok, Leonui labai šitas patiks. Vrum, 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 vrum. Apsisisiuosi tikrai. Turim tuščią bokalą kas nors. Šiaip,
yra štai geriausias. Atspėk myslę. Ponas ir ponai. Žalias, raudonas, kas? Leonas su mikseriu. Teisingai. Taip, tai va. Gerai, va Leonui. Va Leonui. Žodžiu, lengvai nurijami. Papitukai tokie, žaislinis puzzlas, guminis. Nice, ačiū tau labai. Jo, ir tau dar va toks... Kai čia viskas polio šiudės, bet žinau gerai, trauk. Ir grilius, sen, nu nesakyk, kad nereikia. Galima... Čia galima pasikepti šitągi steiką. Jo, come on, pasakyk, kad ne, nu, blog, blog. Kas galvoja, kad čia afigienų dovana? Bet jis afigienas vapšė yra. Nu, broli, ačiū tau labai. Sen, bet nu, rimtai, ačiū tau labai. Aš atėjau pas tai laidę, dabar aš teisiu tušiom. Nu, ar galiu perduot linkėjimus? Aš noriu perduot linkėjimus Vilniaus miesto savivaldybei už tai, kad mane išleido iš Vilniaus. Ir atsiuntė čia, taip pat noriu palinkėti savo žmonai, labai tau dėkoju ir tikiuosi, kad po šio interviu su Justinu tu su manim neįsiskirsi ir vaikai neįsižadės. Taip pat labai noriu perduoti linkėjimus visiems savo vaikų klasės tėvams. Būkit geri, aš tikrai nesu taip, kaip jūs galvojat. Nu, broliai, labai gerai. O mano, dabar atėjau lyg aš kambučiam. Čia yra mano mėgstamiausias brolis. Aš, kam tau reikalinga burna? Da, kam tau reikalinga galva? Ana? Du dalykai, kad nelytų ir aš su jie valgau. Kalbant apie trobas, užsakykite ir jūs, jeigu norit, gausit dar nuolaidos, galite užsakyti įvairiausių dalykų. Broli, bet tu čia biški prasinešė. Trobos 10 eurų! Nuolda nuo Jankevičiaus, aplodismentų jam. Bet faina, nusenina. Žiauriai fainai. Tai aišku, grįžti. Bet čia nesarkazmas, aš tau iš tiesų esu labai dėkingas. Visi šitie dalykai man žiauriai pravers. Mes su tavim prieš tai kalbėjom, kad mes esam pakankamai panašus, tu pasakai pats tai intro pradžioj ir aš žinau, kad kai jauna šeima pradeda gyventi, yra tam tikri dalykai, kurių tikrai nuostabiai reikia ir yra malonu jas gauti. Man labai patinka tavo visą laiką, kai Rolka, pavyzdžiui, visą laiką, kai kalba eina apie dovanas, Rolandas visą laiką sako, kad dovana visų pirma turi būti praktiška. Praktiška ir tu jos pats norėtum turėti, tu pats ją norėtum turėti, bet gal abejoji įsigyti. Tai, pavyzdžiui, tai yra visi trys, tamsi, mikserį, manau, tik tai turiu, bet nes Jėva pati nusipirko, bet tiek, tu du, pavyzdžiui, aš tau dabar pavydžiu, nes aš jų neturiu. Nice. Jo. Aš dabar įsivaizduoju, nice, tiesiog, nice, aš dabar pagalvojau, kad Rolka, žinai, sako, žinai, dovana turi būti tokia, kur labai praktiška ir kur pats turi ir... Arba norėtum turėti. Dėl to aš tavo žmonai užstačiau vaiką. Jo, blogas naujienas. Dukra. Gerai, žiūrėk. Ar esi kada bučiavęsis su vyru, su liežuviu? Tai aišku, dieve, brangus, Kaune esam, spardykit mane. Esu buvęs Kaune per paradą. Nu, blemba. Spėju, kad ne kariuomenės parada. Tos kitos kariaunos parada. Ar esu bučiavęsis su vyru? Esu. Esu bučiavęsis su tavim. Taip, bet mes be liežuvių. Be liežuvių. Esu bučiavęsis su draugu savo vienu. Taip. Su liežuviais. Jisai turėjo netgi briketus, aš atsimenu tada. Kaip sunku buvo bučiuotis. Babraidžia. Su liežuviu pabraidžiat per dantis. Juokas jokais. Esu. Esu. Būsiu atviras, nemeluosiu. Nemeluosiu nei sekundį šiandieną. Tai nemeluosiu toliau. Esu, laižysiu su bachūru. Jo. Va. Fucking good. Kill me. Gerai. Koks seks žaisliukas daugiausiai patinka. Naudojamas? Senekai visą laiką juokas buvo tokio užtoj skaliai. Aha. Žinai, ir dabar. Jo, buvo laižiausiu su bachūru. Kas dar gero? Na, gal kitas koks tai įdomės. O galima babkės ir bokalas vėl sudužo bičiui. O galima gal babkės jau šitą pokalbį atgal. Gerai, žiūrėk. Koks... Galima kažkaip atsiskėpit? Koks seks žaisliukas daugiausiai naudojamas? Tik tai fantazijų.lt žaisliukas, Justinai. O aš atsimenu, kad tu man buvai užrodęs vieną žaisliuką. Penio pompa? Ne. Bet tau jinai padėjo. Irgi ne.
Nepadėjo. Jo. Gretutė, tenais, ir... Dėl to tokia gretutė ir liūdna. Taip, nepadėjo, žinok. Fuck. O atsimeni, tu man kokį buvai užrodęs kažkada tai žaisliuką? Jo, klitor killeris vadinasi jisai. Aš puikiai atsimenu. Taip? Aš nežinau, ar jisai vadinasi klitor killeris. Nu sen, mes su tavim jį vadinom klitor killeriu. A, jo, gal ir vadinom. Jo, nu kur su keturiais bėgiais. Kiaušinukas toksai. Kiaušinukas ant laidelio su keturiais bėgiais, dabar ir pažengęs yra, jau ten yra be laidelio. Bet aš atsimenu, dažnai taip, pasimeta vienok. Pasakysiu... Tas toksai, toks kiaušas. Nu, jeigu merginos esat laikiusios kiaušą rankų, tai vienas kiaušas. Toks kiekelinis. Jo, ant laido su pultu. Ir jis turi keturis bėgius. Ir aš atsimenu, toksai buvo... Aš nežinau, kodėl aš atsinešiau jį darbą, bet aš atsinešiau jį darbą ir aš atsimenu... Seniu, mes... Ai, pas mus buvo atėjus tripako šokėjai. Taip. Kai rock'n'rollas būdavo, ką? No, rock'n'rollas... Seniu, Katlerio gimtadienis geriausias iki šiol yra. Aš prisimenu... Jo. Aš prisimenu istorijas. Jo, istorijas... Aš prisimenu istorijas ir netgi kažkas minėjo jos vardą. Jo. Na, bet, istorijos. Žodžiu, negalima papasakoti tos dalykus, nes paskui dar neįvyks dar vestuvės. Aš labai noriu į Bernvakarį. No. Kalba apie klitor killerį. Ir aš atsimenu, mes atsinešam tą, tu pamatėjai tą dalyką. Justinas laiko tą, kaip pas tokia, žinai, kaip stebuklas, kaip nušvitimas toksai buvo. Rolkai. Ką tas dalykas daro? Išdaužo klitorių gėpsis įsiojimo. Ir aš jį paimsiu savo. Imk, negalėk pinigų. Kur o kainavo tenais arpydisą, tipo? Aš manau, atsimenu, kad kainavo labai nedaug. Ir tu tą patį vakarą man liepėjai iš Zip FM, iš radijos, nuvežti tave iki uždarimo parduotuvės 10 valandos vakaro. Nes aš turėjau pasimatymą. Į Akropolį, taip, tu turėjai pasimatymą į Akropolį, į sekšopą. Ir tu nuėjai ir nupirkai tą klitor killerį, tu atsindėjai fotkį ir sako, Rolka, tonight is the night. Jo. Ir buvo puikus. Jo. Ir, aš... ir buvo puikus kiaušinėlis. Jisai... Jis pasitarnavo. Liko, svarbiausia yra... Buvo laimingų žmonių. Taip, svarbiausia kiekvienam naujai sutiktam žmogui, tas, žinai, tas toksai apsimetinėti, kur tipo, žiūrėk, kokį čia nusipirkau naują. Ar čia pasiūlymas mums kažką pabandyt? Bet čia jau be batareikų bus. A? Čia įdėta ir... Parodik, aš nelabai svartu. Kas atrodo kaip rankų dezinfekantas. Dezinfektorius. Per glitus. Pamašti rūkį vazilinam tas raboskis. Nu, come on. Per glitus? Aš valandą važiuosiu namo. Į kur man jį susikišti? Gerai. Optigasm technology. New close to you. Okay. Čia tavo mūsų čia žmonai, dovanas. Mano. Moteriškas. Ai, moteriškas. Ačiū bet galima, bet galima glausti ir prie... Fantazijos kur tik tai nori. Tai, ačiū jums labai. Čia tas kaklo masažuoklis. Aš sakau oficialią, jeigu vaikai rastų. O klausykit, kas fantazijose apsipirkinėja? Galit paplot? Yra pirkė bent kažką. O, oh, nice. Dar yra, reiškia, klientų. Aš žinau, kaip atrodo vibratorius delfiniukas, senim. O kaip atrodo vibratorius delfiniukas? Delfiniukas yra tas, kur kakė makė, tipo, kai vadinasi, žinai? Ai, tas, jo, jo. Jo, jo. Kur, tipo, du į makę, vienas į kakę. Taip. Jo, tai yra delfiniukas. Okay. Nu, tas, nu, gal ilgiau negu mano pirštai, bet mažylis panašus. O, zuikis, aš suprantu, taip. Žinai, o dar žinai, koksai yra? Ja. Yra dar vibratorius baltarusas. Kai dedi paprastą vibratorių, dedi ant grašto su perforatorium. Jo, ir valaisi su jo dantis. Ir eini balsuoti. Ir valaisi su jo dantis, galvo. Nu. Gerai. Atrodo, kokį kanalą berodo, ar PC įsijungi, visur Rolandas, nepavargsti nuo savęs, nes trūksta atidaryti spintą, irgi Rolandą rasi. Ei, Rolandai, o kur paltą neši? Namie suvalgysiu. Tai klausimas, ar nepavargstu nuo savęs apskritai? Nu. Ne. Atvirai pasakysiu taip.
Stengiuosi dirbti ten, kur aš esu reikalingas, kur man patinka ir kur manęs reikia. Ten, kur aš kažką sugalvoju arba jaučiuosi gerai su draugais. Ir gal jūsų nenaudai, nežiūriu tiek gal savęs, iš tikrųjų, nes nespėju, jeigu taip atvarai. Bet man patinka dirbti mano darbą, man patinka dirbti televizijoje labai. Man labai patinka dirbti su mano kolegomis Mantu ir Mantu. Darant podcastą, aš tikiuosi, jūs įžiūrit. Ačiū jums labai už tai. Žinot, telikas yra toksai kaip dideli projektai. Didelis projektus visą laiką labai smagu įgyvendinti ir būti jų dalimi. Aš manau, kas yra gyvenime dirbęs bet kokį darbą, kuriame, kai tu esi tokiai dideliai mėsmaliai, tai yra didelis kažkoks, tai milžiniškas svarbus projektas. Ir tie dideli projektai kaip Lietuvos balsas, kaip Protas ir jėga yra svarbus televizijai. Ir juose būti yra labai malonu. Tu esi tokio proceso dalimi, aš kaip vedėjas esu tokia nedidelis sraigtas, ten yra labai didelė svarbi dalis yra dalyviai. Ir tiesiog būti tame yra pats kaifas, dalyvauti. Podcastas vėlgi yra kita dalis, dėl to, kad aš labai jaučiuosi ten gerai su vyrukais kalbėdamas. Jie kalba linksmiau, juokingiau, išsamiau, įdomiau. Aš nesu toks profesionalus ir kietas kaip jie humoristas. Aš gal... galiu labiau pakalbėti apie kažkus kitus dalykus. Arba... Imi ūsais pagrindę. Ūsais ar akiniais stengiasi kažkaip stiliumi užgošti tos du. Bet faktas tame, kad kai mes, aš kiek sugebu iš savęs tiek išspaudžiu ir kai mes baigiam podcastą filmuoti visą laiką jautiesi, kaip po kažkokio tai, sakykime, psichologo, po išpažinties ar po išsiverkimo. Jeigu prisimenu tą jausmą, kai gerai išsiverki, kai gerai išsišneki, toks lengvumas ateina, ar ne? Ir va, tas jausmas labai mane visą laiką kiekvieną kartą aplanko, kiekvieną pirmąjį filmuojant podcastą. Nepatogus klausimai vėl yra kitas žanras, kai aš ateinu daryti interviu su žmonėmis, kurių man gali jisai patikti, gali nepatikti. Iš ankstinį nuomonę gali būti vienokia, bet kai aš ateinu pas žmogų, mes su Justu apie tai kalbėjom iš tikrųjų prieš netgi šitą interviu, kai aš ateinu pas žmogų, ar jisai ateina pas mane į pokalbį, aš stengiuosi nutrinti visus absoliučiai prisiminimus, kurie gali būti su juo sukelti kito svetimo žmogaus ar žmonių ir su atvira širdimi ir atvira siela priimti jo istorijas į mano užduodamus klausimus. Ir mane tai labai stipriai motyvuoja ir peni mano gyvenimo kelyje, dėl to, kad aš labai noriu sužinoti kitų žmonių istorijas, kaip jie gyvena, jaučiasi ar išgyvena šitą gyvenimą. Dėl to, kad noriu, kad mano gyvenimas, kaip išgyventi savo gyvenimą pilna širdim ir full onu. Tai dėl to aš darau daug įvairiausių projektų, bet mane likimas atsiuntė, aš niekada nesirinkau ir neplanavau būti kažkuo, aš noriu būti ten matomas ar žinomas ar dar kažką. Aš labai norėjau visą laiką daryti tam tikrus dalykus, ar jeigu mane kažkas pastato į tokį vietą kaip televizija ar interviu, aš noriu atlikti tai maksimaliai 100% gerai, kad nebūtų nusiskundimo ar niekas nesakytų, kad Rolandas Bibys neatlieka savo darbą tinkamai. Aš visą laiką noriu atlikti savo darbą tinkamai, dėl to darau daug įvairiausių dalykų ir nesupykit, jeigu kažkur kažkas mato manęs per daug, aš tuose dalykuose jaučiuosi gerai ir tikiuosi, kad jūs atsirinkdami tam tikrą segmentą, kurį jums įdomu, žiūrėdami taip pat gaunat kažką ir jaučitės gerai. Tai ačiū labai už tai, kad žiūrite. Jautiesi išsišnekėjęs? Jo, yra tas momentas, jo. Dar norėčiau kažko apsikabinti ir paverkti dabar. Kažkodėl taip jaučiuosi. Galėsim paverkti. Aš labai norėčiau. O tu verki kad nors gyvenime? Tai aišku, seni. Aišku, labai. O man kažkaip, vat, nėra. Vat, aš, pavyzdžiui, jaučiu tą momentą, kad, negalima. Ne? Žinai, kodėl? Tas... Verkt? Jo. Nevyriška, tipo? Ne tiek, kad nevyriška, bet, žinai, kai esi tėvas, vat man yra tas toksai lietuvio tėvo reikalas, kad, tipo, visi aplinkui verkia. Jo. Tėvas yra tas, kur, tipo... Negali. Ne. Kodėl? Viskas jau į pabaigą mes. Ir laida. Kur aš ne? Čia tavo personažas, sorry. 100 metų nedarėjau selą. Kažkaip. Bet jam gerai sekasi. Nemanau. Map klausim, provokuojat, jo. Kolega? Map klausim, jo.
Daugiau. Daugiau ką? Saldaus į rajoną, kurą. Į ką? Visą laiką smagu. Bet tu šiaip Egidijaus gifanas buvai. Ir esu. Nes mes, ką mes tu ne, seniai? Dar vieną bendrą dalyką, kurį mes turime su Rolka, tai kad mes buvome fantastiški Egidijaus Dragūno fanai, kai Sel dar buvo repas. Kol Sel buvo repas, kol Sel neišdurnėjo. Aš taip, žinai, man labai patinka jo visos dainos, mes čia išgimėjau, čia prabėgo mano jaunos dienos, dar visai maži vaikai, mes čia žaidėme dienos, kaip paaugom, subrenom. Ir sutvirtėjom. Tai krūvininkarai iki metų prasidėjo, mano kiemas, tai mano naktis ir dienos. Dienos visada mane suras prie kalvotos sienos. Mano draugas yra, kaž fanatas, jis savo ateities, be krepšinio mato, loši kaži. Bum! Sukėjamo bandą, bet svajoja žaist. Žemėjai komanda. Jam nieks Chicago, jam nieks. Florida, geriausia komanda, tai Vilnius statyba. Ir ta, breiko šokį. Kažkokį. Jo, mano mėgstamiausias gabalas buvo Čiuptu. Bėkiu minčiu. Čiuptu. Bėkiu minčiu. Čiuptu. Bėkiu minčiu. Čiuptu. Bėkiu minčiu. Matai, ir šį čia galime įskaityti žmogaus... Lyriškumą. Savigarbos troškulį. Tiesiog matome, kad moralinės destrukcijos metu ne kiekvienas individas sugeba objektyviai vertinti savo paradoksales sentencijas galbūt. Ir, nu va, ir tipo... Bet ir ties tom. Nu va. Mes kalbėjom dar kelias temas, mes buvom su Justinu susitikę prieš... kaip čia, nepatokus klausimus, kitokius. Gerai, tada aš tau turiu, gerai, žiūrėkit, tada paskutinius padarome kelis klausimus. Mes kalbėjome apie senatvę. Pirmasis iš jų yra Henry Mečas. Tiems, kas čia esate, tai jau dabar galiu atskleisti, kad vakar mes filmavome podcastą su Henry Mečiu. Mūsų nesiaukite grįžo į savo pritelę. Ir Henry Mečas tau perdada klausimą. Aš jį pabandysiu, jį kaip įmanoma tiksliau tau perduoti. Gerai. Nes, kaip supranti... Nesuprasi nei tu, nei aš. Kaip supranti, Henris kalba taip, kad suprasti jį ne visada būna jo. Labai lengva. Bet rusiškai sakyk tada. Tai jo klausimas yra, kodėl netgi po to, kai Giovanės išėjo iš nepatogių klausimų, pavadinimas liko toks pat. Koks iš tikrųjų sunkus klausimas. Kodėl netgi tada... Kodėl Giovanis išėjo iš nepatogių klausimų, o pavadinimas vis tiek liko nepatogus klausimai? Ja. Nes Giovanis išdavinėdavo tik tai nepatogius klausimus, o dabar liko tik patogus klausimai. Nu, aš nežinau, ką jis turėjo omenyje. Ar Henris jaučia nuoskaudą, kad jis dar nebuvo nepatogiuose klausimuose? Čiūjų, ir jis mano, kad nėra tokių klausimų, kurie jam būtų nepatogus. Aš nežinau, žinok, jis keistas. Bet jis fainas. Žiauri, man Henris yra mega cool. Pradėkime nuo to, kad jis ruskis yra. Da. Seni, vieno to, kad jis žino, kas yra laskavai mai. Da. Vien tai, kad jis žino, kas yra šanson. Tarkito, jau man jis yra cool. Pas mus kol kas dabar yra toksai laikotarpis, kai į Nesiaukite mes kviečiame vien tik tai ruskius. Čia pas mus yra naujo sezono toks reikalas. Taip. Stano Stanislav Stavickis, Henry Mečas, Rolka. Tada Rolka taip. Mackevič. Taip. Galvojam, o čia dar... nereikia su manęs sulenkinti, su tais vafliais manęs nelygin. Aš esu fucking rusas. Turiu vipirai. Normalus. Ar tu šis balučiš v mordo? Normalus, rusas. Tai nežinau, Henris, čia toks klausimas labai kažkoks tai keistas. Paliekam tai ant to. Paaiškiai man. Paliekam tai ant to. Gerai, aš tau tada kitą klausimą turiu. Kodėl jis išėjo, o laida nepagerėjo, gal čia taip buvo? O, tu čia užsikabinai. Tu atstosi nuo manęs. Iš viso, don't kill the messenger, nes tu dabar tas gerai, toksai, kur madness, this is Fanta! Tipo, don't kill the messenger. Teisingai, gerai. Gerai. Nepatogus klausimas tau. Kas yra tavo mėgstamiausios porno žvaigždės? Asakira. Yra fano. Bičias ploja labai gerai. Asakira. Buvau apsidžiaugęs, kad mergina...
Galvau, bus čia vienas, irgi... Čia vienas žodis. Asakyra? Jūs tai nepis proto, kad tu... Nu, aš nežinau, aš pamatysiu. Kurva, supistas dračiūnas tu esi. Jau smaukai nemažiau negu aš. Aš eičiau. Nepis man proto. Asakyra. Asakyra yra viena karščiausių, geidžiamiausių, seksualiausių ir aistringiausių Azijos. Nu gerai, gal yra momentas. Azijos porno žvaigždžių, kurios tik tai yra, egzistavo. Azijos, jinai gimė Manhattan'e, New York'e. Jo, nu azijetiškų brožų. Azijos, nes jinai atstovauja tą pusę. Taip. Ir jinai tada gyveno saugo. Pista, tad... jau nuo ko tu pradedi porno žvaigždę žiūrėti nuo Wikipedijos. Žinai tapui. Ką? Urba, aš esu... Lempa. Ne. Eik tu... Justinai, ką, apie ką tu pavės kalbam? Aš toksai, žinai, kur, tipo, kaip apres... Dabar ta, o, Leonavičiūtė, kas tokia? Leonavičiūtė? Gal sportininkė? Aš toksai, visi žinai... Visi žino, kas yra Leonavičiūtė. Aš toks, žinai, aš kaip Ambrazevičius, Paulius. Kol nežinau visos priešistorės, tol net ne... Neįsmaukt iki tol, kol aš nežinosiu jos genealoginio medžio. Neįsmaukt! Kol aš neperskaitysiu nors dviejų knygų apie tą žmogų. Simona Burbaitė turi vieną jau pusiaukelį esi. Taip. Tai va. Mes prie klausimų perėjom, ne? Taip, klausimai. Ačiū tiem, kas klausimus apskritai rašė. Hipotetinis. Gerai. Atsibundi negyvenamoje saloje su Egle Jakštyte. Žinai, kas yra Egle Jakštyte? Sari. Na. Visi, kas žiūrėjo dabar šok su manim, žino, kas yra Eglė Jakštytė. Šok su žvaigždė. Šok. Šok. Nu va. Ką renkiesi? Visą gyvenimą likti saloje ir gyventi neįpareigojantį gyvenimą. B. B, aš renkuosi B. Čia kaip tas... Jo, dedukas. Esat matę tą video, blema, koks nerealus video. Bernai turi žinot, bet ne, gal ir merginos žino, kur. Seno deduko. Šiam 5 metų. Prieina žurnalistas ir klausia. Ką jūs pasirinksit? A. Jūs turite pasilikti su savo žmona iki savo gyvenimo pabaigos, ar B. Virusinukas. B. Aš renkuosi B. Prašau, B. Tai va. Tai atsibundyk negyvenamoje saloje su Egle Jakštyte. Ką renkiesi? Visą gyvenimą likti saloje ir gyventi neįpareigojantį gyvenimą tenais, nedėvint apatinio trikotažo ir linksmai leisti laiką. Ar grįžti atgal ir vis dėlto pabandyti Lietuvoje auginti būsimą ateities dirbtinės dangos futbolo žvaigždę? Eimantai, respekt. Eimantai, jūs ką tik laimėjote. Eba! Tu jie atsišęs. Eimantai, jeigu jūs būtumėt mergina, jūs jau turėtumėt pliusą. Čia yra labai sunkus klausimas. Čia yra labai sunkus klausimas. Labai geras klausimas. Jaučiuosi tokį geroj laidoj kaip pas Klajumą dabar. Kur... Pagaliau pasijutai kaip geroj laidoj, ne? Geroj laidoj, kur žinai, kur ruošiasi. Yeah. Bent vienas žmogus, žinai. Ne, jokau, Justinai. Tu žinai, kad aš jokau tikiuos. Ne. Va dabar, blėt, užsišikau. Gerai, aš galiu tave namo parvežti, atleisi man? Šitą naudosim. Wow, iš tikrųjų čia labai sunkus klausimas. Ar likti su Jakštyte negyvenamoje saloje, ar auginti? Taip. Bet žvaigždė bus ant dirbtinės dangos. Ar, jeigu išauginsi? Va čia yra, žinai, čia va ir yra daugias sluoksniškumas. Iš vienos pusės jo. Tu grįši, auginsi taip. Žmogų, kuris taip. Galbūt taps arba galbūt netaps, bet tu taip. Galėsi įdėti savo indėlį jo. Į auginimą ir arba pavyks, arba nepavyks, bet taip. Tu bent jau galėsi tenais vat, pasireikšti. Lampo arba nefaktus. Iš kitos pusės, tu esi negyvenamoje saloje su Egle Jakštyte, bet turi betriusikų vaikščiot, žinai? Turi, yra pliusų, yra minusų. Yra bet jinai irgi betriusikų. Bet jinai Egle Jakštyte. Bet neturi įsipareigojimų, seni. Jo, aš rinkosi negyvenamą salą. Bet joje gyvena su tavim kartu Egle Jakštyte. Jo, bet sūnaus nėra. Broli, tu pagalvok. Sūnaus nėra. Bet yra Egle Jakštyte. O kas su ja blogai? O kas su ja gerai?
Saibi, jinai gerai šoka, man patinka, gerai performina. Agnė Ašytė yra puikia moteris. Eik tu savo, aš žinok, rinkuosi nerūpestingą gyvenimą. Aš auginu sūnų. Tai va. Aš turiu žmoną, man daugiau problemų nereikia. Aš žinau, kad gyvent su moterim negyvenamai saloj būtų vien problemas. Aš renkuosi augint sūnų ant dirbtinės dangos, aš geriau užauginsiu vidutinio lygio futbolistą, bet aš žinosiu, kad jis man nepis protų, kad aš dėl to nekaltas būsiu tikrai. Fair point, fair point. Kas geresnis draugas? Mantas K ar Mantas S? Manau, Mantas S. Pasakysiu dėl to, ko? Dėl to, kad jisai kelia man telefono ragelį. Mantas K nekelia telefono ragelį man. Jisai tas toksai, nu. Mantas K turi savo reikalų. Jisai turi savo pasaulį, didelį, makro pasaulį. Ir visas jisai sutelpa ant kaktos. Jeigu esi jam reikalingas, jisai skambina. Aš labai džiaugiuosi, kai jis man skambina ir aš galiu jam padėti ir atsiliepti, ar mes galim pabendrauti. Kai aš jam esu nereikalingas, jis nekelia man ragelio. Tačiau Mantas S, kai reikalingas ar nereikalingas, jis bet kokiu atveju pakelia ragelį, dėl to aš manau, kad S. Ar esi turėjęs grupinį? Ne. O kas yra grupinis, atsiprašau? A, ne. Nu, tada ir aš ne. Sakau, girdi. Karolka prisimenė įdomesnį apie gyvenimą viršulose gudžiais 2000-aisiais. Geras. Gal ką apie X zoną atsimenė įdomesnį? X zoną. Poisonai. Poison. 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 I got a poison, I got a remedy. I got a poison, Valeric Polemery. Buvo toksai gabalas. 2000-ieji man buvo tada 17, aš manau, metų. Tai ar 16 plus minus. Tai mes žaisdom kompiuteriniai, X zona kompiuteriniai yra, tai aš manau, kad daug kam negali būti tiesiog neįdomu ar mano būdu. Tai iš tos tų laikų atsiminu nedaug, iš tikrųjų, žinok. Bet, pavyzdžiui, yra tas momentas, kai išlindamės podcast'e, kai kalbame su bernais, kai kalbame apie mūsų 15-16 metų, jie kalba ir pasako, kaip sėdėdavo su mergom ar tai kažkais maroziukais kieme, ir yra iš ten istorijos. Ir aš, pavyzdžiui, negrįžta ir neringina istorijos, pavyzdžiui, iš tų laikų. Ne? Ne. Visiškai dėl to, kad aš tuos metus esu praleidęs ir buvęs kompiuterinėje. Žaisdavau Counter-Strike'ą. Ai, tugi Lietuvos Counter-Strike'o rinktinės narys buvai. Vos ne iki Pabalčio. Jo. Taip, taip. Buvom. Yeah, bro. That's right, motherfuckers. Jisai antiek tipo frikas. Jo, Koikas antras, Counter-Strike'as nebūdavo, netgi mes nebuvom Europos Sąjungos, atsiminome, siūsdomas įvairiausius mauspadus, peles iš užsienio, nes tu Lietuvoje negalėdavai dalykų nusipirkti apskritai, nebūdavo tokių dalykų kaip kažkokių kompiuterinių prekių parduotuvių arba online. Aš atsiminu, kai susikūriau PayPal'ą, jų atsiskaityti, arba netgi Lietuvos, negalima buvo pažymėti, kad siųstų į Lietuvą. Taip, taip. Turėdavai susirasti draugų užsienyje. O žinai, kodėl negalima buvo? O dėl to, kad mano draugai vogdavo. Per PayPal'ą. Per PayPal'us, per visus. Jo. Mano, pavyzdžiui, Fabuose, mano vienas iš pirmųjų prisiminimo internetą yra tas, kad mano tokie pažįstami, kaip ir draugai, klasiokai, Valentinai, žodžiu, jie gaudavo iš kažkur tai tas korteles, tipo duomenis, ir jie tos duomenis naudodavo ir sakydavo, jeigu iki 5 eurų, jeigu iki 5 baksų užsisakinėjai, tai niekas nesuseka. Vienas kompaktus jūsdavosi viską ir ten pora buvo gal paryšę, bet vėlgi, žinai, Interpolas dar silpnas buvo. Žodžiu... Matau, kaip Jinkevičius prakaitą valosi. Pora buvo paryšę. Pranešė, viskas gerai buvo, viskas prasisukom. Tai va, tai būdavo labai daug kafe, na, aš pažįstu hakerių jau ką. Jau ką, tu nebijai, kad tu esi savo gyvenimo pusiaukelį, Jinkevičiu? Kad tu esi natvė tau? Ai, ne. Pas mane visi yra... Alzheimeris. Iki 70 visi miršta vyrai. Jo, mano senelis, tėvas, tipo visi iki 70. Tai aš jau esu perkopęs pusiaukelį, jau viskas. Ką aš esu pasidaręs, tai dabar jau žinai... Raumenis, psichologija, mintis, alga, viskas taip? Be... Vienas iš šitų dar ne, nesakysiu kuris.
Nes vienas ne u, tai jisai bando. Nebe taip, bet bando. Levituoja, vadinasi. Jo, bet yra tas momentas, kad kai tau jau 30... Aš supratau, kad man jau yra viskas šakės. Tada, kai aš supratau, kad manęs, nu jau... Nu, kai žmonės, kuriems yra 22-23 metai, kai tave pradeda kreiptis jūs, that's it, bro. Taip. Davai. Senai, kai man pasakė, jo, aš atsimenu, dar kalbinu tokį jaunuolį, kuris BMX'ais, tokį dviržiais važinėjo. No. Sako, o jūs, dėdė, kai jaunas buvot, kom tapt norėjot? Būtent. Ir tada jau tu supranti, kad... Yep. Ir viskas, ką tu galvoji, žiūrėdamas į save veidrodėje, kai tau yra 36 metai, tu gali, ką nori galvoti. Tipo, that's it for you, bro. Tipo, tu jau esi nu, tu turi priimti, kad jau jaunystė baigėsi ir jeigu tu eini į klubą, tu esi tas keistasis dėdė, į kurį žiūri 20 mečiai ir sako, kaip nenorėčiau 36. Ne, seniai, jie žiūri iš jūsų, galvoju, ką metų, va, tai, va, būtų senis čia veikia, ant tiek apgailėtinas. Ar, merginos, būkit atviros, atvirai, plokit tos, kurios yra pagalvojusios, ką tas senis čia veikia. Yeah, bro. Yra. Vieną neplokit. Eisi šiai klubą. Tai va, tai yra... Nes, žinai ką, aš, pavyzdžiui, ko labiausiai bijau, nes jausdamas, kad mes, tuose, amžius tas didėja, metų daugėja, aš galvoju ir suprantu, kad man į galvą vis dažniau ateina šizofreninės mintis. Kokios šizofreninės? Aš toks jaučiuosi, kad durnėjau. Tu jauti, kad... Tu žvengi, tavo... seni, tu irgi, ne? Jo. Yra. O tu... Tik, žinok, kad tavo, ne, tau, kad tavo tau... sąmonė nelik šlapęs muilas tau slysta iš delno. Aš žakinu duris ir taip. Vienas, du, trys. Žk. Aš taip, kad prisiminčiau, žinai, chujak traktai vidu. Vienas, du, trys, keturi. Pup, pup, mašina. Vienas, du. Ten, va taip aš fiksuoju. Darai savo gyvenimą, tokius reikalus. Jo, ir aš glaubu, koks aš dalbajobas. Tai kas su manim bus toliau, jeigu aš dabar jau skaičiuoju žingsnius, pažinai, ir aš važiuoju su mašina, ir aš kol aš važiuoju iš kiemo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, upa, žinai. O tu žinai, kad tu būsi realiai, jeigu tu dabar galvoji, kad tai tave išgelbės, tai visai galimai tu būsi besimasturbuojantis trūlikio čiuvakas, kuris tiesiog skaičiuos, žinai. 1, 2, 3 ir 1, 2, 3 ir 1, 2, 3, 4. O tavo galvoje tu važiuoji iš kiemo. Sen, čia yra geriausias. Nes aš galvoju, kad tas dalykas mane prives prie tam tikro kažkokio, tai žinai, šizofrenio. Aš visą laiką pradu galvoti, kad žmonės apie mane kažką galvoja. Va tas, va, man senatvinis baisiausias dalykas, aš žinau, kad mano šeimoj buvo šizofreniku, tai yra, kai žmonės galvoja įvairiausius dalykus, ko tikriausiai nėra. Tai yra, kad juos seka, seka, kad razetėje gyvena šnipai. Ir aš, žinai, pavyzdžiui, iš pradžių aš galvodavau, kad aš suprantu, ką tu galvoji. Jo, aš galvoju, aš skaitau jo mintis, bet kai aš supratau, kad jo mintis yra blogos, aš supratau, kad čia pas mane šūdas kažkoks, tai malas įgalvoj. Ir aš, kai, žinai, ateinu ir galvoju, kaip Jankiavičius manom pažiūrėjo, jau čia galvoju, kad aš dabar esu lopas betriusikų šiandien atėjęs. O aš esu betriusikų šiandien atėjęs. Bet iš kur jis žino? Jankis skaito mano mintis. Jankis senas vilkas, jisai skaito mintis. Jaučiai žino, kad kažkas dar daugiau pas mane. Žinai, va tokios pas mane mintis galvoj. Ir man tik tai 3-7, seni. Kas man bus, kai bus, man bus šiam? O kas bus? Svarbiausia dabar jau paruošk, žinai, tą pagalbę. Svarbiausia paruošk tokią dirbą, kad aš ginklo negaučiu ir negalėčiau nusišaut. Nes aš tikrai manau, kad, žinai, bandysiu pabėgti. Haha, jūs manęs nepagausit. Matrica! Jo. Nemanai? Bet aš to bijau. Aš taip atvirai pasakysiu to. Aš tai iš karto pasakiau visiems. Ką? Žinodamas, kas pas mane senelis tėvas, tipo, tai iš karto pasakiau, kad kažkurioj tai vietoj, kai aš pasakysiu, tipo, kur mano kuprinė, o kuprinės aš niekada neturėjau, senelių namai. Yeah.
Aš iš karto esu pasakęs, tipo, toje vietoje mane talpina į senelio namus. Čia tam žmonės... kodinis, jeigu aš sakau žodį kuprinę. Jo, jo. Tai yra visi bareikiai jau reikia. Taip, kažkokių, tai žinai, tipo, kur pradedu kalbėti su katinu, kurio neturėjau. Jeigu pradedu... Jeigu pradedu mėgti bareikio muziką, tipo, į senelio namus, iš karto, automatiškai. Bareikis labai geras vyras. Tai, bet žodžiu, bet esmė to, kad jie, nu, tu turi ruoštis dalykams. Ir man atrodo, kad atsakingai yra. Bet... Ai, aš tau pasakysiu, momentas... fuckit, niekas nežino, kokia bus senatvė. Blemba, žinok, aš prieš tai galvodavau, žinai, dar prieš 10 metų galvojau, blemba, ką mergos nieko nemoka, nei blynų iškėpti, nei ką. Aš, žinok, žiūriu į savo žmoną, žiūriu, kad nemoka ir kotletą padaryti, ir blynų iškėpti, ir aš tikiu, ir manau, kad mes būsim aфиgeni seneliai, aš būsiu zaibys seni, aš manau, kad aš būsiu savo vaikam, labai mas zašubys dėdukas, visi norės pas mane varyti, sakyti, varom pas dėduką Rolandą. Nes jisai turi geriausių Vilniuje šponkių. Jo, jis sakys, jį visur leidžia, su Jankevičium, tas Jankevičius ta... su vaikštinė, žinai. Ta! Davai, vaikai, varom į mililitrus, davai, bėgam. Žinai? Alzheimer's. Jo. Taip. Nebijok prarasti atminties, nes koks skirtumas, kas laukia rytoj. Hey, I just met you, and this is crazy. I have Alzheimer's. Hey, I just met you. Netikėk, ką priešai suoks. Netikėk, ką priešai suoks. Netikėk, ką priešai suoks. Margarita. Ponas ir ponai, šiandien svečiuose buvo Rolandas Mackevičius. Idėjos netelpa svetainėje? Perkelk jas į internetą. Renginio rėmėjas Hostinger siūlo ypatingą kainą web hostingui. Užsisakyk su kodu yra momentas. Hostinger 3-2 online. Top sport lošimo automatai. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nenustok žaisti. Fantazijos.lt.